sveikinti atvykusius į Mažvydo biblioteką, kur šiandieną vyksta Gražinos Vidarskytės knygos Lituanika nematoma pusė pristatymas. Labai džiugu tiek matyti daug žmonių ir turbūt labiausiai visi džiaugiasi ir plojo, kai jie Gražina, todėl noriu pristatyti Gražinos Vidarskytės knygos autorę. Taip pat knygos pristatymą dalyvauja knygos redaktorius Nerijus Šepetys, istorikas. Aš taip iš susijaudinimo neįvardinau, kad Gražina yra istorikė, žurnalistė, publicistė, autorė. Ir tas susijaudinimas mano yra pagrįstas. Aš visą laiką sakiau, kad mūsų kartai Gražino žurnalistika ir jos tvirta laikysena žurnalistikoje padarė labai didelę įtaką. Dėl to aš realiai jaudinausi prieš šitą renginį moderuodamas. Šį renginį moderuosiu aš, žurnalistas Dovydas Pancerovas. Ir pradėkim turbūt. Turbūt pats paprasčiausias klausimas yra, kaip jūs iš vis atsidūrėte prie šio tyrimo, prie 7 metus trukusio tyrimo. Kaip jūs atėjote prie tos istorijos? Istorikai mėgsta periodizacijas, epochas, tai neišvengiamai buvo ta priešistorija, kurią turiu suskirstyti. Pirmiausia buvo pirmas savarankiškas didesnis tyrimas, kurį atlikau tikrai kaip žurnalistė. Tai buvo Uragano kapitonas, Romualdo Marcinkaus biografinė knyga. Po to dokumentikos serialas, kurį tiesiog sugalvojau kurti, taip pat mane supažindino ne tik su istorijos temomis, bet ir su istorikais. Taip pat ir su Nerijumi Šepečiu, jis turbūt dar prisimena tą pirmą interviu, kai mes susitikom Vilniaus universitete. Ir tos visos patirtys vedė link šio rezultato. Pradžia, užuomazgos kažkokios mintys labai miglotos apie tai, kad reikia šis kažko pradėti čia ieškoti. Prasidėjo, žinoma, nuo to, kad pradėjau skaityti knygas šią temą. Tos Taip. Knygos vėlgi mano ranka suplaukė iš, šiuo atveju ne universiteto ar ten instituto istorikų, bet iš žmonių, kurie ilgus metus tyrinėjo tą temą savarankiškai. Mes buvom pažįstami. Nuo skaitinių viskas prasidėjo. Taip. Nerijau, gal šitoje vietoje jūsų norėčiau paklausti, kaip iš viso Lituanikos istorija buvo suvokiama iki Gražinos tyrimo istorikų bendruomeniai? Nežinot, aš esu toks civilis, neturiu nieko bendro su istorija, tik tai, kad man įdomu yra. Tai aš, kai skaičiau Gražinos knygą, man buvo šokas toksai kultūrinis, kalbant apie pačios katastrofos priežastis, ir mano žmona yra oreivė, ir aš jį sakau, tu žinai, čia ne vokiečiai. Ir jis sako, nu taip, bet ten yra kiti mitai. Ir kokie mitai apie Lituaniką buvo istorikų bendruomenė, kaip tai buvo suvokiama? 4 klausimai. Jeigu aš vešiu šitą renginį, aš jūs irgi pavadinčiau istoriku, nes jau bent keletą rimtų istorinių tyrimų esat padaręs. Nors jums gal tai atrodo, kad žurnalistiniai tyrimai. Tai ir su Gražina iš tikrųjų tai panašiai buvo. Kai aš pamačiau, kaip jinai dirba, aš sakau, neatsimenu, ar dar jūs, ar jau tu, sakau, kad čia man atrodo, kad čia jau čia yra istoriko darbas, kuris yra daromas, o nebe žurnalistinis. Ir kai tiesiog tu pradedi tyrinėti tam tikrų būdų dalykus, kelti klausimus, kai tu pradedi ieškoti medžiagos, tai tampa jau akademinis dalykas ir mokslas. Taip. Tai, vat, jeigu klausimas apie istorikus, tai labai juokingas, kai Gražina pradėjo man uždavinėti klausimus apie Lituaniką, kaip čia viskas yra, ką galvoja istorikai, va lygiai taip pat, aš pradėjau savęs klausti, kolegų paklausiu ir supratau, kad mes iš tikrųjų be tų mitų nieko daugiau ir nežinom, nes nėra absoliučiai jokių tyrimų, į kuriuos galėtumėm atsiremti. Mes nežinom, kur yra dokumentai, nežinom, ką iš jų galim sužinoti. Taip. Nes istorikas yra tada patikimai jaučiasi, kai žino, kur yra kokie dokumentai ir ką iš jų galima sužinoti. Ir mes apsiklausę vieni kitų supratom, kad nežinom. Nu tai ką, tada vadinasi, yra vieta, kurioje gali kas nors ateiti ir tyrinėti. Todėl aš sakyčiau, kad ne mitai kažkokie buvo, o tiesiog nežinojimas, kai buvo iš tikrųjų, o veikiau tam tikrų, sakykime, vaizdinių visumos, ir istorikai žinojo, kad apie tai yra daug pasakojimų ir už tų pasakojimų stovi galbūt kai kada nelabai gera valia, ir mes labai daug žinojom, kad yra tų pasakojimų kūrėjai. Mes galėjom papasakoti apie pasakojimus daug istorijų, bet negalėjom papasakoti nieko tikro apie tai, kaip buvo iš tikrųjų. Kitaip tariant, buvo suvokiama, kad tai yra mitas, sakykime, tai, ką mes suprantam viešoje erdvėje, ar ne? Įtarimų buvo, kad yra daug ideologijos, yra kažkiek mito, bet nežinom, kaip ten viskas yra. Taip.
Supratau. Gražina, kai jūs pradėjote savo tyrimą, jūs ir knygoje apie tai rašėte, kad pradžioje jūs planavote daryti tokį, nežinau, daugia platformį projektą, televizija, radijas, spauda. Kuriame etape jūs atsisakėte tos idėjos arba pakeitėte ją disertaciją? Susitikimas su tuo pačiu žmogum. Nes porą metų truko mano tas galinėjimasis su duomenų srautais, aš net negalvojau pasiduoti, tiesiog supratau galiausiai, kad į jokius rėmus žiniasklaidoje nebesutilps. Visi klausimai ir visi atsakymai, be to, ką paminėjote, tai buvo ir internetas, specialiai kurtas tinklalapis ir netgi tokias meninės instaliacijas dar galvojau kurti. Žodžiu, na, kur išskirstyti tą visą informacijos didžiulį srautą, kad pasiektų štai auditoriją ir kažkaip jai susidarytų iš tų fragmentų bendras vaizdas. Taip. Mes susitikome po eilinio karto, kai aš iš archyvo išsinešiau tokį konspektą ir tokią analizę tam tikrų bylų, suskirščiau šaltinius, duomenis, surašiau klausimus, pasižiūrėjau tokį kaip skerspivį, ką aš žinau, ko aš nežinau, na, 100 klausimų žinoma, ir jis visada užsiėmęs 100 studentų ir panašiai, bet jis atėjo į tą jau istorinę man kavinę netoli archyvo ir aš paskleidžiau tuos lapus prieš jį ir jis tada man pasakė, kad tu turi formalizuotis, viskas, jau tau toliau yra vienintelė išeitis, kitaip šio darbo tiesiog nepadarysi. Aš iš pradžių aišku, spyriausi, turbūt toks būdas. Sakiau, ką dabar, kur aš? Negaliu maždaug, nemoku, nežinau, kad kaip iš vis ten ir mane pasižiūrės. Jisai sako, tu nesupranti, sako, tu jau tai darai, bet dar nežinai, ką darai. Ir po to buvo mokslinio tyrimo projektas ir doktorantūra. Jei ką ne taip pasakiau, nerijau patikslinti. Taip, dar reikėjo surasti tuo metu vadovą, nes aš negalėjau tuo metu, neatsimenu dėl kažkokių formalių priežasčių vadovaut, gal turėjau 5 ten tuos doktorantus ar kas ten panašaus. Čia toks limitas yra. Okay. Limitas. ar dar ten kažkokios priežastys, bet Zenonas Butkus maloniai sutiko, jam ten ta tema visai tiko, aišku, jis labai išsigando, jis ten. Tokia tema čia bus kaltas dėl visko, bet jam, aišku, patiko ir jie ten rado kažkokią bendrą kalbą. Jis, aišku, norėjo irgi, kad rastų, kad pašovė ir truputį gal nusiminė, kad nerado. Bet tas, žodžiu, reikalas buvo toksai, kad geriau, kad ne tokie ten tos europinės yra doktorantūros, atskirai ten, žodžiu, konkursai eina, vadovų konkursai, nu, kad tu tenai ne kartu su kitais, o individualiai. Žodžiu, pretenduoji su tema ir paskui dirbi atskirai, atsiskaitai atskirai, žodžiu, tam toks yra. Prieš pereinant prie pačios jau knygos istorijos, to, ką jūs atradote, norėjau tokį, nežinau, tokį labai spekuliatyvų klausimą užduot paprastą. Gal galit trumpai, suprantu, kad 7 metų tyrimą įvardinti trumpai yra labai sudėtinga, bet gal galit trumpai apibūdinti šaltinius, kuriuos naudojate knygoje, pasakodama tą istoriją, kur jūs radot Lituanikos istoriją? Paminėsiu tik kelis, jokių būdų nepriimkite, kad jie yra patys svarbiausi, bet vieni iš svarbiausių. Tai Vilniuje, čia pat, Antakalnyje LCV, iš karto supratau, kad tai yra tarpžinybinės komisijos bylos likučiai. Ir iš karto pasidarius tą vietoje analizę, aš supratau, kad trūksta medžiagos ir kad ji yra išblaškyta. Tai buvo viena, taip. Bet jau čia pat mes turim liekanas. VDKM nelabai, bet Vašingtonas. Tiesa, dar Čikaga buvo. Po Vilniaus, Kauno, Čikaga, ten Dariaus archyvas. Pirmas vizitas visiškas fiasko, nes archyvas buvo rastas. Perkeltas. Šiek tiek parodytas visuomeniai, vėl dingęs, aš sužiūrėjau, jo nėra. Bet aš žinau, kas turi būti. Ir vėlgi radau kažkokius likučius ir ten buvo sėkmė ta, kad buvo suinteresuotas tikrai pats muziejus vis dėlto atrasti tą kažkur besantį turtą, kurio 20 metų niekam neprireikė ir jis jau prieš tai 20 metų irgi pragulėjo kažkur. Ir tada visgi jis buvo surastas, tai va Čikagoje Dariaus archyvas, didžiulis, geras turtas. Ir tada Vašingtonas. Vašingtone buvo netikėčiausias ir manau, kad galbūt, na, jeigu reikėtų reitinguoti, ko gero, drįšiau sakyti, gal ir pagrindinis radinys, tai buvo Valstybės departamento specialios bylos, tai ir kitų lakūnų transatlantinių, ir Felikso Vaitkaus taip pat, bet taip pat ir Darius ir Girėno. Kadangi čia vis tiek
turbūt dauguma žmonių yra ne istorikai. Tokie tyrimai daromi tiksliai žinant arba įsivaizduojant, kur gali būti ta medžiaga, ar vienas archyvas, vienas šaltinis veda prie kito šaltinio. Absoliučiai antras variantas, nes net negalėjau žinoti ir iš vis kaip tu gali nutuokti, kad kažkokiam privačiam seife, kurio va dabar savininkų valia negaliu įvardinti, toks prašymas, kad niekaip net, nes, nu, kaip tu gali atsekti. Tiesą sakant, po to bandžiau ištirti tų dokumentų rastų tam seife, tiesiog genezę, kaip jie ten atsirado, tą kelionę, nes akivaizdu, kad jie irgi buvo užsienio reikalų ministerijos raštiniai kartu su tarpžinybinė byla ir kaip jie ten pateko, yra knygoje išdėstyta versija, bet pradėdamas negali tiesiog viltis ir numatyti, nes tie žmonės, jie patys jau nebežinojo, kas yra toj byloj, žinojo, kad tai svarbu, kad tai susijęs su Lituanika, bet kiek jie svarbus, kieno čia, iš kur jie jau patys nebegalėjo papasakot. Ir kiti momentai, pavyzdžiui, kaip Viktoro Kaupo irgi privatus archyvas prie San Francisco, El Cerito, tai yra nu, tokie dalykai, kur nelabai susapnuosiu. Aš nesakysiu, kad čia Gražina dabar kažkokia filosofija ar kažką, bet kas vat, apie medžiagą kalbant, tai iš tų istorikų, kur užsinėjo 20 amžiaus temomis, tai aš nežinau, nu, bent per paskutinius va, tos 10-15 metų, kas tiek medžiagos būtų peržiūrėjęs, tokio lygio informacija būtų aupas. Taip, medievistai, va tie dar kur 19 amžiai užsiminėja, taip, jie žiūri, jie važinėja, jie renka, bet kas 20 amžiaus ir ne, tai nei institucinių pajėgumų, nei žmogaus vaizduotės tiek neneša, kad tu galėtum taip įsivaizduoti ir surasti. Dar į Maskvą kas nuvažiuoja, į vieną, kurią nors šalį nuvažiuoja. Bet kad va šitai pavažinėtum, na, aišku, ir pats šiuo atveju herojus buvo toks važinėtis, bet čia ne tai. Čia iš tikrųjų ir užsispyrimo reikėjo, ir vaizduotės reikėjo, ir tokio mokslinio įniršio kažkokio, tai kad surastum tokius dalykus, jie buvo žiauriai pasislėpę. Aš kaip tik norėjau, turėjau jums klausimą pasirašęs. Jūs lankėtės vakar, jeigu neklystu, Aurimo Švedo laidoje, ar užvakar, kažkada. Ir Aurimo Švedas pastebėjo tokį dalyką, kad Gražinos knygoje naudojami metodai yra pakankamai neįprasti tiems klasikiniams istorikams. Ir kaip vieną iš pavyzdžių, jisai paminėjo meteorologų tyrimus. Ir atskleidimą gal galit pasakyti, vat, iš tos pusės, ar Gražinos tyrimas ir monografija skiriasi iš dabartinės istoriografijos, kas yra leidžiama ir kuo skiriasi? Ai, nu, dar, jo, šitas dalykas net buvau pamiršęs, čia turbūt ir pačiai buvo didžiulis iššūkis, bet čia pridėti reikia prie to užsispyrimo, nes sugalvoktų man leistis į tokią avantiūrą, rekonstruoti, kokie orai buvo 1933 metų Liepos vidury. Nu, tai čia neužtenka vaizduotis. Aišku, vaizduotė svarbi. Čia tu turi būti šiek tiek poetas ir rašytojas visi. Ta prasme, humanitarai, mokslininkai turi būti poetai ir rašytojai. Nėra nei vieno gero mokslininko humanitaro, kuris nebūtų nors kiek rašytojas. Jeigu tu nesi nors kiek poetas rašytojas, tu nebūsi geras mokslininkas. Bet tu turi dar būti ir užsispyręs, nu, vat, nahalas, kad tu turėtum vat, eiti pas tos tiksliukus, negamta mokslininkus, ir tu jiems aiškini, nes jie nieko nesupranta. Nuo pradžių kokias penkias, tu tas pats, kas tu nueini pas chirurgą, ir tu aiškini jam apie savo ten, nu, vat, kažkokį gydymo būdą, nu, įsivaizduokit, ne, nueini, ar pas kažkokį profesorių, neurologą, ir aiškini, kad žinai, aš ją atradau, ne, kažką, nu, tai įsivaizduojat, kur tave pasiūs. Išlygiai tas pats. Tu nueini, ne, ir sakai, žinai, aš tavo dabar va, paaiškinsiu, kad tu vat, gali pasakyti, kas bus po 200 metų. Tai visi lygiai tas pats. Nu ir vat Gražina nuėjo, susirado vat mokslininkų, kuriem išaiškino vat tokius dalykus, nes nu prieit neįmanoma su tokia vat idėja. Nes jinai yra ne, nu, ne mokslinė tarsi tokia idėja, ne? Teoriškai jinai mokslinė, bet tu pamėgink išaiškinti vat tokį dalyką. Nu ir vat nuėjo, išaiškino, surado, padarė mokslinį straipsnį, net kelis turbūt mokslinius straipsnius, iš principo, nu gal dar išeis kitas. Va, ir iš to kažkas gavosi ir dar jinai galbūt turi planų ką nors daryti su kokiais ten tų liekanų tyrimais. Iš vienos, iš kitos pusės manau, kad įmanoma. Na, bet tai yra va, čia tie rezultatai, kurie atsiranda, sakau, iš vaizduotės ir užsispyrimo. Pakalbėkime apie pačią knygos istoriją. Jūs ne kartą ir knygoje pabrėžėte, ir savo interviu duodama pabrėžėte, kad tai nėra knyga apie aviaciją. Tai nėra Dariaus ir Girėno biografija. Tai apie ką yra šita knyga, kaip jūs pati apibūdintumėte? Knyga paremta disertacija, kuri yra rašyta, taisyta, apginta
dirbant istorijos fakultete. Tai vat viską ir apibrėžia. Žinoma, istorikai domisi įvairiomis temomis, yra ir aviacijos, sakytumėt, istorija, bet taip egzistuoja griežta skirtis, kad jeigu mūsų populiarus pasakojimas, kurio vat širdis ir yra tas mitas apie Lituaniką, ten ir pašovimas, ten ir tie patys pagrindiniai vaizdiniai, audros, žaibai, vargšai lakūnai, kurie neišgalėjo, bet vis tiek išskrido. Tai šis pasakojimas, aišku, jo fonas, jo tema yra aviacija, bet pats istorinis įvykis, va čia mes turim daryti skirti, jei nagrinėjame tai kaip istorinį vyksmą, įvykius ir reakcijas, tai iškart susiduri, kad be politikos, be diplomatijos, teisės, šitos istorijos apskritai suvokti, net pradėti nagrinėti yra neįmanoma. Štai profesorius Egidijus Rimkus, klimatologas, kurį ką tik apkalbėjome. Manęs ką tik klausė, tai gal bus dar antras straipsnis. Egidijus sako, tik ne tai. Ir aš... Egidijau, ačiū. Tai toks būtų atsakymas, kad... Na taip, iš esmės turbūt atsakiau, nereikia plėtoti. Geriau einam prie kito klausimo. Kitaip tariant, aviacija čia yra... Dekoracijos galima taip gal sakyti? Ne dekoracijos, tai viena iš tų, jeigu graduotume štai aktualiausias problemas, ne, lemtingiausias, pačias svarbiausias problematikoje tokius kaip sluoksnius svarbiausius, tai pirmiausia politika, tada diplomatija, tada teisė ir tada visa kita. Aišku, aviacija su visais savo pogrupiais, ten ir navigacija, ten ir aviacijos inžinerija ir visa kita nevardinsim, bet ten pat ir gamtos mokslai ir po to galime vėl sugrįžti prie tiksliųjų mokslų ir panašiai. Kitaip tariant, ir tarpdisciplininiams tyrimams dar čia yra tiek perspektyvos ir erdvės, kad čia kita tema. Apie perspektyvą pakalbėsim vėliau. Aš tai sakyčiau, kad taip pagal tai, kaip čia galiausiai gavosi parašyta, tai vis dėlto yra žmonės su savo sumanimais ir planais. Tada yra veiksmas pats skrydis, tada yra tos vat, katastrofos priežasčių tyrimai, netyrimai. Ir tada yra ten tokie keisti pasakojimai apie visą tai ir jų tos istorijos. Tai vis dėlto, sakykime taip, galimos istorijos, kaip, sakykime, galimi veiksmai, realūs veiksmai ir tada apie tuos veiksmus esantis vaizdiniai ir pasakojimai yra gražinos tyrimų objektas. Tik tai tie, kad ji iš tikrųjų žiūri, kaip viskas klostėsi, turėdama mintyje tai, kad mes jau esam apsupti to mito, kaip sakoma. Ir jinai grumėsi, neina tiesiai prie to, kai buvo iš tikrųjų, jinai grumėsi su vaizdiniais. Ir dėl to tas tyrimas turi visą laiką tą tokį foninį charakterį, ar tai dvigubą dugną, ir dėl to jis yra labai sudėtingas, nes tu turi, negali imti ir tyrinėti, tu turi nuolatos įveikti tą vaizdinių jūrą. Bet čia galioja, jeigu kalbam apie 20 amžių, ne tik apie 20 amžių, beveik viskam Lietuvos istorija, ar tiesą sakant, viskam prie ko prisilietė komunistai, nes jie visada prie bet kokio daikto prisiliesdami atsineša pasakojimą apie tą daiktą. Dažniausiai pasakojimas eina pirmiau veiksmo. Jie bet kokį dalyką apipina, savo sugebėjimu jį apžaisti. Čia aišku, ne tik komunistai žaidė šitoje istorijoje, bet jie labiausiai galbūt viską suvėlė, nes visus kitus mitus ar kažkokias ten ideologijas labai lengva išardyti. O tai, ką jie padaro, su tuo labai sunku susitvarkyti iš esmės. Paskui jau neįmanoma beveik išpinti. Taip, jūsų pasakojimas knygoje ir šiaip turbūt pati istorija vis tiek prasideda, nepaisant to, kad tai nėra biografinė knyga, prasideda nuo trumpo asmenybių apibūdinimo. Galėtumėt apibūdinti, kaip jūs trumpai apibūdintumėt Darių ir atskirai Girėną? Kokios buvo jos asmenybės ir kas juos skyrė, siejo? Visada pabrėžiu, kad biografinio tyrimo nedariau. Tie, kurie galvos, kad perskaitys kažkokią naują detalę gyvenimo ir veiklos istoriją, jos nerasite, nes biografinis tyrimas tai yra kiti tikslai, kiti uždaviniai, kita metodologija. Atskiras visiškai užsiėmimas, nebuvo to net planuose. Ir tai padaryta tikslingai, nes pradžioje mane tiesiog istorikai išmokė, kad pirmą, kai pradedi kažką apie kalbėtis, tu turi susitarti dėl sąvokų ir korektiškai jas vartoti. Tai aš negalėjau pradėti pasakojimo iš karto apie Lituaniką, Darių ir Girėną, kol mes nesusitarėm, kas tai yra.
Nes turint omenyje, kad kaip Nerijus paminėjo, mes visi gyvename tą pasakojimą. Aš tyčia taip sakau keistai. Ne jame, ne kažkaip su juo, bet jame mes jį gyvename, mes jį kūrėme kartu. Norim, nenorim, jums atrodo, kad aš su tuo nieko bendro neturiu. Dalyvaujam. Ir na, mes tam tikrą prasme ir esam to pasakojimo kūrėjai ir dalis tuo pačiu. Ir štai ten prireikė apibrėžti, tai kas tas Darius, kas Girėnas. Ir ypač, aišku, susitelkiau į Darių, nes abejonių nekyla, kad tai yra jo projektas, jo idėja. Ir jis buvo čia žmogus orkestras, jį gyvenina, tai buvo, sakykime, o kaip gerai, bet tai buvo ir blogai. Ir Darius išsiskiria čia kaip alfa ir omega, nuo jo viskas prasidėjo ir tiesą pasakius, ta lemtinga žūtis irgi daugeliu atžvilgiu susijusi su jo asmenybe, su jo priimtais sprendimais, tiesiog su jo valia. Taip. Ir kaip juos apibrėžti, na, sakyčiau, kad Darius, man toks susiklostė įspūdis, buvo kažkaip vedinas tos neblėstančio tokio tikėjimo, kad jam pagaliau pasiseks pasitarnauti tėvynės labui. Bet taip, kaip jis nori, taip, kaip jis suprato, 20 metais, kai jis dar keliavo į Lietuvą iš valstijų, nes juk buvo emigrantas, jis buvo Amerikos naturalizuotas pilietis, Amerikos veteranas ir ten įsitraukė į lietuvių veteranų organizacijas ir jo jau karjera, sakykime, klostėsi puikiai, bet jis pats po to vėliau sakė, tai buvo mano apsisprendimas, vat palikau savo šviesią ateitį ir išvykau į Lietuvą, rizikavau, viską atidaviau. Jis tikėjosi ten tapti karininku ir dirbti tiesiogiai. Na, kaip jis sakė, ten Lenkams kailio perti pirmiausia, bet po to vat, dalyvavo Klaipėdos krašto toj prijungimo operacijoje, tai vėlgi matyt buvo toks blyksnis jo toj karjeroje, bet jis pats buvo labai nepatenkintas, tiesą sakant, jam ten nepasisekė to pasiekti, apie ką jisai svajojo. Ir skrydžio idėja galiausiai pavirto vėlgi vienu iš tų būdų įgyvendyti va tą tokią tiesiog jį persekiojusią svajonę. Jis buvo žmogus, kuris nesitraukė. Galima sakyti, kad, tarkim, iš knygos susidaro toks įspūdis, bet jūs pataisykit mane įklistu, kad į Girėną jisai žiūrėjo tarsi į būtinybę, neišvengiamą tokį dalyką, o ne į pageidautiną. Ir sikiu su viltimi, kad jis kažkaip stebuklingai pramoks staiga valdyti ir tą orlaivį, kuris jam buvo naujas ir įgis ir navigacijos ir aklojo skridimo patirties va taip, bet na, visigi suprantam ir pats Darius tai suprato, kad taip nieks greit nesidaro ir sąlygos galimybės jų ruoštis šia prasme kaip įgulai skrydžiui buvo tragiškos. Ir jis irgi turėjo daug vilčių ir noro, taigi visi nori antrąjį pilotą turėti tobulą, bet Girėnas buvo toks, kas buvo, jisai buvo puikus lakūnas, bet žinoma, tarkime, kalbėti apie vien Girėno solo skrydį per Atlantą mes negalime. Tai jau buvo, na, kitos kvalifikacijos lakūnas. Ir jis, beje, ir jo licencijoje įrašas yra kitas šiek tiek. Skaitant knygą, tai turbūt yra pirmas toksai griūvantis mitas, nes kai tu girdi apie Darių ir Girėną, tai tu įsivaizduoji, kad tai yra tokie neišskiriama pora, tokie, kaip jūs rašėte, netgi tokių kurioziškų situacijų, kad Darius ir Girėno dukra buvo pristatyta vienam renginyje, bet tada tu sužinai, kad jie turėjo sutartį, kur atrodo, kad herojai neturi finansinių, teisinių sutarčių. Tai koks buvo jų santykis? Kaip galima jį apibūdinti? Santykis buvo dalykinis, todėl kad, na, norint iš vis kokį nors darbą atlikti, tai reikia tiesiog dalykiškai civilizuotai tartis, kad visi suprastų, koks yra tikslas, kokie uždaviniai, kaip mes to siekiame. Nu, tai mes ir, va, visi taip darbus dirbame ir jūs taip pat. Tai, taip. Taip. Turiu, bet nesu tamsta dabar. Tai aš sakyčiau, kad toji sutartis liudija du dalykus. Pirma, tai taip, galėtume sakyti, kad kaip čia dabar, jie nebuvo nei dviniai, nei sielos dviniai, nei dar kokie nors. Bet iš kitos pusės tai rodo, sutartis, aš sakyčiau, visam tragiškam Lituanikos pasirengime buvo vienas iš stipresnių, geresnių dalykų. Nes daug procedūrų reikėjo įgyvendyti, dėl daugelio dalykų reikėjo susitarti. Daug institucijų ir pareigūnų ir tarnautojų tame turėjo dalyvauti, bet visko Darius vienas nespėjo, praktiškai jam reikėjo viską daryti vienam. Tai aš vertinu tą sutartį tikrai kaip pažangų, gerą, projektui labai naudingą
dokumentą ir tiesiog jų santykiams labai naudinga. Kitas dalykas, kai pagalvoju, kad jie sutartį turėjo derinti 9 mėnesius. Ir kad per advokatus. Po to per jau tas galutinis suderinimas buvo iš vis toks, sakyčiau, įtemptas, nes yra išlikę Dariaus advokato laiškai. Tai visaip galima mąstyti, bet noriu pasakyti, kad aš tai parodau, kokie yra dokumentai ir aš savo čia per daug, žinai, įsivaizdavimų, kaip jie bendrauja. Tikrai, aš, čia ne mano užduotis. Aš suprantu, aš apie, kalbėdamas apie sutartį turėjau menį tai, kad mite dažniausiai herojai neturi kažkokių formalizuotų susitarimų ir tada tai toksai knygoje tai yra pirmas akistata su realybė, su realiais faktais, turbūt taip galima sakyti. Gal truputį per baukščiai vietomis gražina, gal net pabijoja, aš nežinau, ne tiek kažkokių skaitytojų reakcijų, bet kaip tas žmogus, kuris ištikimas faktam, jinai tiesiog atsisako interpretuoti tose vietose, kur tos interpretacijos prašosi. Ir aš manau, kad jeigu jinai, nu taip, gražiai lietuviškai tariant, antrų zachodų čia pavarytų, tai gal jinai ten ir dar pasakytų kai kur kai ką. Nes, nu, vat ir disertacija kai kuriuose vietose pramuždavo ir knygose, kai kuriuose vietose ir apie Girėną, ir apie tos tarpusavio santykius, ir apie charakterį. Nu, jis pacituoja tiesiog, ką Darius sako apie Girėną, toks, nu, taip, toks truputį žema žiūri žmogus, gal toks be vaizduotės ir be tokio kažkokio polėkio. Ir toks, taip. Ir apie tą jo anglų kalbą, ir apie lietuvių, ir apie apskritai, nu, tą visą avantiūrą, kuri čia yra, ir apie tą sutartį, nu, sakykime, sutartis yra gerai, bet visi kiti formalumai, kurie nebuvo įgyvendinti. Nu, tai sakykime taip, tai nėra biografija, bet aš sakyčiau, kad bet kuriuo atveju iš šitos knygos apie šitos žmonės mes sužinome tikrai daug daugiau negu iš Jurgėlos knygos, nes čia tie žmonės pasirodo veiksme. Čia tie žmonės pasirodo ne tokiame sugalvotoje istorijoje, kurioje viskas aišku nuo pradžios iki galo, bet jie pasirodo realiose gyvenimo situacijose, kaip mes visi, ne, atsidurėm kažkokiose situacijoje ir paaiškėjo, kas esame iš tikrųjų. Taip čia. Gražina randa juos tose gyvenimo situacijose, kurie galbūt, nu, jie nelabai norėjo, kad jos kas pamatytų, bet tai buvo viešos situacijos. Viešos situacijos jos visi ten matė, nu, ir vat, tie, sakykime, hagiografai ar tie biografai kartais pagražina rašydami, o čia tiesiog jie aprašyti tokie, kokie ten pasirodė. Nu, vat, taip kaip... Čia yra labai svarbu, kad sutartumėm, vat, kaip ta artimiausia aplinka juos pažinojusi reagavo. Reagavo taip, kaip aš manau ir galėtų būti mums pavyzdys reaguoti. Gerbė juos tokius, kokie jie buvo. Ir geriausiai tai matė šeimų nariai, toliau artimiausi bendražygiai ir draugai. Ir, na, tai reikia tos tiesiog valios ir stuburo turėti. Gerbti žmonės tokie, kokie jie yra. Nes jie to verti yra. Ir nepykti, ir nesibarti, ir vienas kito nekaltinti, kad o kodėl jie netokie, kaip aš noriu. Todėl, kad jie yra asmenybės. Ir daug ten visokių skaudulių po to ištiko, kodėl, pavyzdžiui, sutartyje žmonės sutarė po skrydžio eiti drauge tik tai 6 mėnesius, kodėl jie visur drauge turėjo būti ir, na, visus tuos 35 metus, atsiprašau labai, bet jų palaikai ir iro, ir puvo, ir pelijo, ir buvo ir tyrinėjami, ir mėsinėjami, ir vėl užkasinėjami, ir slepiami, ir vėl perdalaidojami visada kartu. Ir dėje pirmų tų valandų po katastrofos chronologija juk atskleidžia, kad tai toli gražu nebuvo jų šeimų pageidavimas. Čia mes, na, geriausia tai knygą skaityti ir patiems pamatyti. Tai yra tokių skautulių su tuo susiję, bet artimiesiems užteko valios ir stiprybės, iš tikrųjų išgyvenant, nu, juodą netektį, nes, nu, pavyzdžiui, Dariaus motina juk te gyveno 2 mėnesius po to. Tai jiems užteko gerbti juos tokius, kokius yra. Mes irgi turim to išmokti. Pavyzdys yra. Jūs kartu su Nerijum kalbėjote apie tai, jūs kalbėjote apie pasiruošimą, jūs kalbėjote apie aplinkybės, į kurias tos asmenybės buvo patekusios. Tai gal galit papasakot apie tą pasiruošimą? Galima sakyti taip, kad kadangi jie neturėjo prieš skrydį vieno tokio finansinio rimto šaltinio, jie buvo priversti keliauti per Ameriką, rodyti pasirodymus, bendrauti su lietuvių bendruomenėmis ir rinkti pinigus tam skrydžiui. Ir tai iš dalies prisidėjo prie katastrofos.
buvo daugelis dalykų. Tai, kad jiems trūko pinigų, tai yra vėlgi vienas iš tos populiaraus naratyvo, iš tų dalių, kurios buvo nepaprastai parankios sovietų ideologams. Ir aš noriu pasakyti, kai mes kalbame apie tą transformaciją populiaraus pasakojimo sovietmečių, tai mes vėlgi nebūrėme kažkaip galvodami apie koncepcijas bendras ir panašiai. Tai yra pagrįsta šaltinotyra ir gana plačių darbų. Ne tai, kad aš kaip atsitinka labai nelaimingų atvejų, radau vieną popierių ir garsiai šaukiu. Tai ne tas atvejis šiek tiek. Ir ten pakankamai medžiagos yra, kur duomenų yra svarių. Aš turiu omeny, kad jie negalėjo ruoštis dėl to skrydžiui. Aš turiu omeny, kad jų tas biednumo įvaizdis buvo netikslus ir sovietmečių tai vėlgi pasitarnavo, kaip minėjau, besakant, kad nu štai ten jie vat kilė iš vargšų ir buvo vargšai ir sėdo į mažą lėktuvėlį, nes ten imperializme laimės nerado ir vat skrido aišku per fašistų žemę ir aišku, kad fašistai visus šaudė, tai ir juos pašovė. Tai čia yra viena iš tokių netikslių žiūrų. Yra visas skyrius parašytas apie tą legendą apie $100 ir $100 išsklido iš vieno dokumento, nežinant konteksto. Ir kai pasižiūri va būtent į tą vieną dokumentą labai plačiam kontekste, kiek ten tų dolerių sukosi, kieno jie buvo, kam jų reikėjo, ar buvo galima ištraukti jų iš kažkur ar ne. Nu ir tada supranti, kad tai yra legenda. Mes priimam tai kaip faktą, bet mes tai ištraukėm iš vieno dokumento ir nematėm visumos. Tai va taip keičiasi tas požiūris. Taip, kad tas neturtas, nu taip, nebuvom aptekę pinigais, bet kita vertus, kai pagalvoji, tai tas pats Lindbergas te turėjo vieną rėmėją, gerą rėmėją, bet vieną. Koks nors dar kitas mėgėjas ten irgi iš kažkur susigrabalioja tų pinigų minimaliai ir skrenda. Turbūt tik koks nors ten Wiley Postas, kurį tiesiogiai beveik rėmė JAF, reiškia, ginkluotos pajėgos gynybos departamentas, tai gal jisai jau ten iš tikrųjų buvo aptekęs. Arba ten Amelija Earhart, kurios sutuoktinis jai irgi na, suruoždavo milžiniškas projektus ir rasdavo įstaigas, organizacijas, kurios dosniai labai šelpdavo į skrydžius, bet tai buvo išimtis. O lakūnų rekordininkų buvo labai daug. Reikia kalbėti ir apie lenkus, pavyzdžiui, tai čia juk nebuvo, ypač tais metais, jokia bendruomenė, jokia visuomenė nebuvo aptekus pinigais. Juk buvo ūkinė krizė ir jinai atsirito ir į Europą. Ir apie tai galima kalbėti ir Vokietijoje, ir Lenkijoje, ir Lietuvoje. Tai niekas nebuvo baisiai turtingas. Taip, kad aš atmešiau tą tokį kaip pagrindinį kažkokį be galo svarbų aspektą. Man tai susidarė įspūdis, kad tai yra pirma grandis, nes paskui jie dėl to negalėjo ruoštis. Yra, knygoje yra Dariaus pasiruošimų lentelės ir ten gal yra kitas momentas, kad sutapimas su ekonominė krizė. Kai iš esmės, na, vat yra tas, kai neturi iš ko pragyventi, ne? Nu, sakykime, va čia yra du momentai, ne vienas yra, kiek tu turi skrydžiai pinigų, o antras, kai yra tiesiog, nu, bendras nuskurdimas ir va šitie du momentai, va tos ekonominės krizės ir va skrydžio biudžeto, tai va šitos, jeigu kartu skaičiuoji. Tada, kad čia galbūt ne pinigų momentas, kad Dariui teko labai daug laiko išleisti, sakykime, kitoms veikloms, o ne ruošti skrydžiui. Čia, ir tada taip, negalėjimas darbo organizuoti, išvaistimas trumpiems prasiskraidimams, kurie nu, jo kompetencijas veikiau turbūt, nu, sakykime, taip blaškė, o ne galėjo jis vat, susitelkti vat, šitam pasiruošimui. Tas iš tikrųjų, tą gana sudėtinga suprasti ir tas visas dalykas yra kelis kartus skaitant, įsivaizduojant, čia dar reikia turbūt ir paaiškinimo ir turbūt patirties neturint to lakūniško, ir man kelis kartus reikėjo perklausti, kaip čia vat, yra su visais šitais dalykais, kaip yra. Ir aš manau, kad pačiam Dariui iki galo nebuvo aišku, kiek jis pasiruošęs yra šitam skrydžiui. Jam gal atrodė vienu metu, kad jis yra labai gerai pasiruošęs ir jis pats save įtikino. Čia aš manau, net iš dalies, gražinai, tiek priartėję prie dokumentų, jinai parodo kažkuria prasme paties Dariaus savimonę, kaip jam atrodė visą tai, kaip čia viskas yra. Ir paskui jinai kartais atsitraukia ir parodo, kaip yra iš tikrųjų. Ir vat kartais mes skaitome, kaip atrodė pačiam Dariui, ir tada kitoje vietoje mes jau skaitom, kaip vat, atrodo iš dokumentų. Ir vat, reikia tada žiūrėti, kurioje vietoje kas komentuojama. Tai šitą... labai tik pasakau vieną aspektuką, kad skrydžiui paruošti reikia šiek tiek daugiau negu maišo pinigų.
yra procedūros, yra, tai yra sudėtingas projektas. Veiklos yra, nežinau, keturios vienu metu ir bėda buvo ta, kad tikrai Darius pats jomis turėjo užsiimti. Pavyzdžiui, kai mes kalbam apie Lituanikos skrydžio plano parengimą, tai mes vėlgi nekalbam apie tai, kad jis atsisėdo prie žemėlapio, pasiėmė vieną lapą ir tai buvo skrydžio plano sukūrimas. Tai yra labai sudėtingas procesas ir be to jį reikėjo legalizuoti. Jis dar ir biurokratizuotas buvo tas procesas. Aišku, aviacijos ir pačių lakūnų saugumui jis buvo biurokratizuotas. Ir oro teisė dar kaip tik kito. Kitaip tariant, reikia matyti visą tą kompleksą, ko reikėjo skrydžiui parengti. Mūsų žiūra kol kas iš to ta populiaraus pasakojimo yra siaurutė. Ir mes labai numatom tuos pinigus ir juos telkiam dėmesį. Bet reikia suvokti, kad net tu turi gali tris maišus turėti, bet niekur nenuskristi. Taip. Knygoje jūs rašote dar tokį, man asmeniškai pakankamai naują faktą apie tai, kad buvo ir trečiasis, negaliu sakyti, įgulos narys, trečiasis projekto narys, turbūt lietuviškoje pavardė būtų Jasulaitis. Gal galit papasakoti apie jo vaidmenį šitame projekte, kuo jisai užsiėmė? Jasulaitis besidomintiems visiems yra žinomas, tik tiek, kad, na, vėlgi populiariame pasakojime, taip kaip jau visiems apskritai masiškai žinomame pasakojime, tai jam jau to dėmesio mažoka ir jis neveltui dingęs iš to pasakojimo yra, todėl, kad jis tikėjosi, kad po Lituanikos katastrofos jis bus pakviestas tyrėjų į Kauną, nes jis buvo, kaip pats sako, tai išnarstęs Lituaniką nuo sraigto iki uodegos, netiesioginė prasme, žinoma, todėl, kad jau kai išėjo Lituanika iš Lerdo dirbtuvių, tai ir išėjo, bet tarkime, variklio surinkimą jis stebėjo, sraigtą pats įdėjo, prietaisus dar pats koregavo iki pat išskridimo, kitaip tariant, jeigu buvo žmogus, kuris daug žinojo apie Lituaniką, tai jų reikėjo ieškoti Lerdo dirbtuvėse ir jau tam angare, kuriame stovėjo Lituanika iki išskridimo, ir tai buvo persona numeris vienas, aišku, Viktoras Jasulaitis, jis dirbo ir prie Vailio posto lėktuvo. Ir kas nauja atsiskleidžia apie Jasulaitį šioje knygoje, man buvo tikrai malonu tai atrasti, kad Jasulaitis po to kopė karjeros laiptais ir jis yra net patentuotų išradimų autorius ir šiaip jau žinomas JAF aviacijos istorijoje. Ne kažkokia žvaigždė, kaip mes iškart norime ten kažkokio kalibro, bet jis yra žinomas, jis yra daug pasiekęs profesionalas. Ir deja, Kaune dėl vėlgi daugeriopų priežasčių jo niekas nenorėjo matyti. Ir Jasulaitis dargi taip kažkaip netyčiomis turbūt save pats pašalino iš to vat, mūsų viso naratyvo. Ta savo pozicija labai aiškia, jis, būdamas amerikietis, nors ir lietuvių kilmės, jis niekaip negalėjo suprasti, kaip ir daugelis Amerikos lietuvių, bet priešingai negu daugelis, jisai sakė tiesiai diplomatams, pavyzdžiui, Povilui Žadeikiui, su kuriuo jisai bendravo, sakė, Lietuva per daug laimėjo. Juk jis žinojo lakūnų susitarimą ir žinojo, kaip buvo sutarta, pasirašyta, advokatų notarų patvirtinta, kas turėtų vykti su turtu po skrydžio, tiesa, ten katastrofos atvejais nebuvo aptartas ir lakūnai net nebuvo apsidraudę, žodžiu, ten teisinė prasme irgi pilna visokių kazusų, bet mes va čia gyvendami ir užaugę iš tikrųjų kartą po kartos gal sunkiai besuvokiam, bet faktas tai yra tas, kad mes gavom dovanų ir netikėtų dovanų. Ir Amerikos lietuviams tai buvo, na, aš negaliu sakyti akibrokštas, bet tai buvo neišspręstas klausimas ir jie prašė, nereikalavo kaip nors piktai ten baisiai, bet prašė paaiškinimų ir na, teikė savo reikalavimus savo ruoštų. Tai mes padovanojame, bet pavyzdžiui, jūs dabar atlikite iš tikrųjų gilesnį tyrimą. Ir mes turime tokių klausimų ir kaip dabar. Ir deja buvo 34 metų gegužė tarp žinybinės komisijos protokole aiškiai parašyta, kad jūsų pretenzijos yra netenkintinos. Gražina, taip truputį užmaskuotai norėjo pasakyti, kad šiaip pagal teisybę susitarimą ir sveiką protą ir logiką, Amerikos piliečių kūnai ir jų sutartas turtas pagal sutartį turėjo būti gražintas į Čikagą, ten turėjo būti gražiai palaidoti ir viskas ten turėjo atsidurti. Tiesiog dėl susiklošiusių aplinkybių ir sutapimų ir atsitiktinumo dėka viskas atsidūrė Lietuvoje ir mes čia turime ir herojus ir visa kita, bet šiaip iš principo čia toks kaip ir reikalas labiau
labiau amerikoniškas, nes lietuviai tai buvo Amerikos. Nu, kad lietuviai, bet Amerikos. O šiaip, toks reikalas yra. Kada nors istorikų bendruomenėje buvo diskusijų, tarkim, su kolegomis Amerikoje arba Amerikos lietuviais, kad galbūt dalį dabar, kada jau politinė padėtis yra kitokia, kad dalį, nežinau, kažkokių relikvijų arba kažkokių daiktų būtų galima gražinti. Arba čia žinokit, gražinos atradimas yra, čia iki gražinos niekas nesusiprotė. Ta prasme, nu kaip, lietuviai tai žinojo Amerikos, kad čia jie, nu kaip, iš tenai, nu, bet jie kaip, jie tiesiog galvoja, kad čia yra šeimos reikalas. Nu ir šeima, nu kaip, susitaikė su tuo, gal nelabai, nu, noriai, nu nenoriai turbūt, taip, bet, nu, o ką darysi? Nu, ten vis tiek yra žmonės labiau save pirmiausia suvokia kaip, nu, šeimas, kaip asmenis, o ne kaip, nu, va, ta valstybė, nu, tai kaip jau įvyko, taip įvyko, nu. Čia tas toksai, kaip, nu, toks irgi, kaip, ne, nu, ta, čia yra tos katastrofos dalis, ne, nu, tai jau, kaip sakoma, nu, kaip, tarsi jau ten kažkur viskas įvyko, tai ir priimi tą va, kaip tos nelaimės dalį, nu. Taip. Ten žuvo, ten ir palaido, ar čia Lietuva, ar Vokietija, jau tas atstumas nedidelis ir atrodo, kad viskas ten pat. Jau čia nebesugražinsi, nu, bet šiaip iš principo, tai jeigu mes taip dabar įsivaizduojam, tai logiška būtų, kad sugrįžtame. Tai čia ir vaizduotis nereikia. Čia, žinokit, tikrai tos vaizduotės knygoje yra žymiai mažiau, negu galima suprasti, kaip Nerijus sako, nes mano vaizduotė galbūt norėjo vienaip, bet dokumentus rasdavo visai kitokius ir analizė man dėja suflerodavo visai kitas netikėtas išvadas ir dėl to palaikų pargabenimo, tai užtenka turbūt pasakyti tiek, kad į Kauną viskas pradėta pakuoti, dėlioti, vežti, kol dar nebuvo atsakymo iš giminių Čikagoje. Tuosik Vašingtono pozicija buvo vienareikšmė, generalinis konsulatas Berlyne pirmiausia, pirmoje telegramoje pranešdamas valstybės sekretoriui apie nelaimę, prašė nedelsiant pranešti, kokia yra artimųjų valia ir ką darome su palaikais ir nuosavybe. Ir jeigu skaitysite vat, labai įdėmiai tą visą chronologiją, kuri yra tokia paralelinė, Berlynas, Kaunas, Vašingtonas, Čikaga, kas kur vyko, valanda po valandėlės, tai vat, pamatysite, kad prasilenkia šiek tiek. Kauno valia, Kauno pasiūlymas ir iniciatyva Berlynui labai tiko. Čia jau įsivelia politika. Ir Berlynas nepaprastai bendradarbiavo. Tuosik JAV vyriausybė, kaip suprantat, buvo absoliučiai nešališka šito skrydžio atžvilgiu. Ta prasme, kad ideologinio kažkokio tokio intereso na, nebuvo. Teisės požiūrių nebuvo irgi. Procedūros vyko taip kaip visuomet, štai buvo paprašyta artimųjų valios ir laukta signalo iš Vašingtono, ką toliau darom. Tai būtų signalas, generalinis konsulatas būtų reagavęs. Jokio signalo nebuvo, nieks nieko nepasakė. Ir tuomet generalinis konsulatas ištransliavo į Vašingtoną, kad sako, tai vat lietuviai jau čia kažką daro, mes čia vat Berlyne būdami nematom pagrindo prieštarauti. Tai jeigu giminės irgi sutinka, tai viskas tebūnė taip ir taip nutiko. Čia dar yra tas psichologinis dalykas, nu, Lietuvoje mes truputį skirtingai žiūrime tuos prigimtinius natūralizuotus piliečius, ypač jeigu tie piliečiai įstatymų nesilaiko ir be leidimo išskrenda, nu, čia irgi yra tas momentas, antras momentas, ne. Nu, ir apskritai psichologiškai žiūrint, tie lakūnai skraido ir skraido ištisai, nu, dalis jų, nu, šiaip, nu, negražiai tariant, dalis jų išsimuša, kiek galima juos vaikytis po visą pasaulį. Tas toks yra, nu, momentas va to departamento, kur turi nuolatos savo piliečius gaudyti po visą pasaulį, irgi turbūt yra, sakykime, nu, va, toks psichologinis, ne, kad tu turi nuolatos atsakyti už tuos nutrugalvius amerikiečius, kurie po visur skraido ir tu turi juos visur vaikytis paskui. Čia, tai nėra, neperskaitykite minties kaip cinizmo. Iš tikrųjų, jeigu jūs panagrinėsite literatūrą, analitinius straipsnius ir knygas, jūs pamatysite visuomenės nusiteikimą tais metais, kai Darius ir Girėnas skrido, entuziazmas ir visuomenės toks furoras apie rekordinius skrydžius, jis buvo jau prigesęs ir tikrai žmonės jau vargino, nes ypač JAV, kol nebuvo sugriešinta oro teisė, tai kaip aš ir miniu, kad aviatorių kraujas liejosi laisvai ir žmonės nuo to atbuko, nes aviacijos teikiamos naudos, vat kas man iš tų rekordų, dar žmonės nesuprato, o matė kažkokią, na, nutrūkt galvišką, kažkokią begalinę tarytum seką ir kur visi tie žmonės bėga ir tų sensacijų jau, žinokit, tokių labai nebebuvo jau tuo metu, jau jo slopo, na, Erhard postas, žinoma, pritraukdavo dar dėmesį, bet jau visa masė, kuri, vat kas metant po 14 išskrisdavo ir žūdavo, jau, žinokit, nebebuvo tokio. Ir dar kitas momentas, kad
iš tikrųjų, tai nu, paprastas elementarus na, teisės na, įstatymo raidės aspektas. Nu, juk visos institucijos priešingai negu Kaune vadovausi statutais, taisyklėmis, įstatymais. Kaune tuo metu dar turėjome kitą situaciją. Pas mus, na, tarkim, ir kodeksai kokie norsgi dar buvo tik tveriami, o apie oro teisę dar, nu, galime jau kalbėti, bet jinai irgi šiek tiek vėliau susiklostė tvirčiau. Ir pas mus galiojo ta telefoninė paprotinė labiau teisė. Tai suprantat, kai mes apie tai kalbam, reikia vat įsivaizduoti tuos skirtingus sociokultūrinius būvius ir, nu, savotišką visuomenės mentalitetą kitą. Kai mes kalbėjome apie šį knygos pristatymą, jūs akcentavot, kad vienas svarbiausių mazgų jums buvo Vašingtonas, JAV, Vokietija ir Lietuva, tas bendradarbiavimas ir kaip viskas vyko. Apie Ameriką jūs šiek tiek pakalbėjote, apie Lietuvą. Koks buvo Vokietijos vaidmuo, nes tai buvo irgi pakankamai įdomus dalykas knygoje, kad Vokietija bendradarbiavo, kaip Vokietija veikė katastrofos akivaizdoje? Nerijau, pirmas ar aš? Aš Nerijau, kitą klausimą turėsiu tą pačią. Labai gerai. Pirmiausia, aš tikiuosi, kad Nerijus atkreips dėmesį į Lietuvos-Vokietijos santykius, nes ten buvo tokių karštų labai židinių ir užsienio reikalų ministerija labai daug turėjo darbo. Ir taip pat mūsų pasiuntinybė Berlyne, tai buvo įtemptas labai laikas. Ir dar pati Vokietija, jinai tiesiog virto kitą valstybę, kol Darius parengė skrydį. Senos Vokietijos neliko kaip tokios ir niekas to nesitikėjo ir nelaukė. Tai dabar galvom, tai kaip čia taip tai ilgai vyko, tai visi įsivaizdavo. Niekas nesuprato, kas atsirado ir kaip tik vat, Liepos mėnesis taiga pokšt pasirodo, kad nacionalsocialistai sukūrė visiškai hegemonišką valstybę, kažkoks parlamentarizmas dingo, tiesiog vat, sniegas ištirpo, nebėr. Visiškai, kas kita? Viskas kiti laikrašiai, visa tvarka ministerijos naujas, viskas kitaip. Ir tai yra viena. Antras dalykas, žiūrint vėlgi Lituanikos skrydžio požiūrių, pirmiausia, ką ir sakiau, nepavyko suderinti skrydžio plano, tai formaliai niekas nebuvo informuotas apie Lituanikos skrydį. Jis išskrido staiga, netikėtai, ir ten visiškas šokas ištiko Lietuvos aeroklubą, kuris vienintelis Lietuvoje, vienintelis, iš tikrųjų laukė ir organizavo sutiktuves Kaune, bet lakas buvo atkirstas irgi nuo pasiruošimo dar kovo mėnesį ir balandžio mėnesį jau Lietuvos aeroklubo pirmininkas jau panikavo. Tai mes nieko nebežinom, per kur jūs skrisit, kada jūs skrisit, duokit kokių nors žinių, mes norim jūs sutikti. Darius nebekomunikavo, kitaip tariant, nie Kaunas nežinojo nieko, bet ir Berlynas nieko nežinojo. Ir tai buvo, na, šiaip vat, ir katastrofos net atveju labai blogai. Nes pirmiausia, kai atėjo žinia apie tai, kad kažkas yra rasta, yra žuvę žmonės, tai pirmiausia sklido iš Kūdamo, iš tos kaimelio ir Rozentalio greta esančio ir ypač Soldino į Berlyną tokie, nu, kaip pasakyti, nu, tokios truputį nesąmonės, kad vat, ten jie gal buvo dar gyvi, bet gal ir negyvi, bet gal lenkai ir gal jie ten nusileido, o gal nukrito ir tokios netikros žinios. Ir kadangi niekas negalėjo susigaudyti ir suvesti kaip nors, kad čia va, turėjo dar vienas transatlantinis orlaivis skristi, nes Vailiai postas jau buvo nusileidęs Berlyne ir nuskrido toliau, kuris skrido nu, truputėlį priekį Lituanikos iš Niujorko. Jis ir išprovokavo ankstyvą skrydį, jeigu suprantu. Nu, neišprovokavo, tiesiog nu, laukė visi lakūnai meteorologo nors kokio nors leidimo, kad skriskit ir jeigu Vailis postas apsisprendė skristi, tai nebuvo pagrindo jo abejoti ir mūsiškai taip pat išskrido. Tai jie žinojo apie Vailį postą, nes jisai pagal tą naująją procedūrą buvo pasitvirtinę skrydžio planą, viskas buvo deklaruota ir laiku sukomunikuota per JAV pasiuntinybę Paryžiuje buvo išskleista ta informacija ir visos institucijos buvo pasiruošęs, tai atvyko ten greitinėlė pasitikti Vailį posto į Tempelhofo oro uostą. Ta pačią dieną viskas atskrido. Kai mūsų iškiai atskrido, niekas nebežinojo nei, ar jie iš vis beskrenda. Nebuvo jokių žinių. Tai labai pakenkė ta prasme, kad užtruko reaguoti institucijos ir, tarkime, oro policijos pareigūnai iš Tempelhofo išvažiavo jau vėluodami į tą įvykio vietą. Nu, jie nusibeldė jau praėjus nuo katastrofos, jeigu mes
sutiktume su tą prielaidą, kad lėktuvas nukrito apie pusę pirmos, tarkim, nors ten labai apytikslis tas laikas pagal vieno liudininko parodymus viso labo, tai 12 valandų beveik buvo praėję. Tai jūs įsivaizduojat, pavyzdžiui, kriminalistui, ką reiškia tirti, na, nenusikaltimo, bet, pavyzdžiui, nelaimingo atsitikimo vietą, kai jau yra šitiek laiko praėję, ten dešimtis ar šimtai žmonių jau pribėgioja, pripėdžioja, kažko prisirankloja, tai yra, nu, kaip sako, jų terminais užteršta jau vieta ir pačiam tyrimui tai galų gale pakenkė. Tai, o Vokietijos nuostata oro erdvės ir oro apsaugos požiūriu, tai buvo dvejopa, tai vyko sutelkimas draugijų, būrelių, organizacijų oro erdvės stebėjimo, reiškia, kūrus aviacijos ministerija. Geringas iš karto padarė tokią nacionalinę organizaciją, jos tikslas buvo toks, kad sukurti tokį tikslą, kad kai pamatomas kažkoks neidentifikuotas orlaivis bet kur, kad signalas apie tai pasiektų telefoninių ryšių centrą labai greitai. Nes aviacija tiesiog tapo karybos nauja rūšimi ir tai buvo prioritetas numeris vienas. Antras dalykas, kad vyko isterijos toks kurstimas savotiškas, buvo propagandinės akcijos vykdomas, buvo pratybos vykdomas, tai viskas buvo ką tik prasidėję birželį. Birželį, Liepą, čia viskas va taip šviežiai vyksta. Vokietijai tai buvo iš tikrųjų nacionalinis prioritetas. Ir dar vienas dalykas vėliau atsiskleidžia, kad visgi diplomatams žinant, bet garsiai nekalbant, buvo kuriama karinė infrastruktūra. Ir taip pat ir aviacinė prasme, kad kuriami nauji aerodromai, radio švyturiai statomi ir panašiai, ir diplomatai tai stebėjo ir pranešinėjo Vašingtonui. Tai va Lituanika įkrito į tokį, sakykime, nu, labai karštą laiką ir labai prastą vietą. Taip, Nerijau, tai kokie tuo metu, vat, ką tik atėjo nacija į Vokietiją, kokie yra Lietuvos ir Vokietijos santykiai, kai nukrenta lėktuvas? Nu, aš tai senokai, aišku, žiūrėjau tą diplomatinių dokumentų tomą, kur ten to pusmečio Lietuvos ir Vokietijos diplomatinis susirašinėjimas atsispindi. Bet aš tai manyčiau, kad kiek aš dabar matau visą tą kontekstą, kad ko gero baimės būtų iš abiejų pusių, kad tik ko nors Klaipėdos krašto aktyvistai nepadarytų. Nes ko labiausiai bijojo Hitleris ir jo artimiausia aplinka, tai kad tik kokių nors neramumų nekiltų užsienyje su vokiečių aktyvistais, taip, kad nepaskatintų Prancūzijos ir pirmiausia Lenkijos įsikišti. Nes Vokietija neturėjo absoliučiai jokių galimybių apsiginti nuo išorinio puolimo. Absoliučiai jokių galimybių. Nu, ta prasme, Lenkija galėjo okupuoti Vokietiją turbūt per savaitę. Be jokio pasipriešinimo. Nu, ta prasme, nu, liaudinis, partizaninis pasipriešinimas būtų, bet šiaip tai, nu, tai jokinga. To, kad Vokietija negalėjo turėti kariuomenės. Nu, tai, taip, jie turėjo galimybės, va, tokias būtinės pasipriešinti, jie turėjo tą, va, slaptą ginklavimąsi, Sovietų Sąjungos pagalbą, bet nebuvo, va, tokio struktūrinio, sisteminio galimybių pasipriešinti, bet kokiam taip užsienio kariniai intervencijai. Ir todėl, bet kokie neramumai užsienyje, o Klaipėdos kraštas buvo vienas iš tų taškų, kur vietiniai vokiečiai buvo labai aktyvūs, tai jie darė viską, kad tos vietinius vokiečius nusodintų. Ir Lietuva labai bijojo, kad čia nors tai ten, žodžiu, jie neskatintų, bet jie nežinojo, kad jiems labai svarbu vietoj susitvarkyti. Tai šalia to, ką Gražina paminėjo, taip, tai vienas iš tų dalykų buvo, kas vyko Vokietijoje, tai tas Gleichschaltungas, tai vis dėlto buvo labai svarbu savo piliečius pertvarkyti visose gyvenimo srityse, kad, žodžiu, žmonės apsivalytų, susitvarkytų, žodžiu, kaip buvo įsivaizduojama, žodžiu, tas vidinis klusnumas atsirastų, ištikimybė, lojalumas, režimui atsiribojamas nuo tų, kurie yra nepageidaujami, tai yra susidorojamas su opozicija, gegužė, birželis, koncentracijos stovyklos, socialdemokratai, komunistai, buvo labai daug darbo viduje. Tai bet jokių incidentų, jokių užsienio priešų, jokių nemalonumų su seniečiais. Kartais būdavo paleidžiama propaganda, kad kas nors iš užsienio mums ką nors padarys, bet tai buvo reikalinga vidiniai mobilizacijai. Taip. Visa Goebbelso kontora dirbo tam, kad iš esmės viduje žmonės būtų mobilizuojami ir va taip susispaudžiami į kumštį. Iš esmės buvo kuriama tas, nu, iš Turmer, žodžiu, vis Folkische Beobachter pagadiniai tie propagandiniai leidiniai dirbo, kad va, būtų ta vidinė vokiečių tautos vienybė prieš tos vidaus priešus.
pirmiausia, tai dar nebuvo žydai, kurie buvo nelaikomi vokiečių tautos dalimi, bet prie tos realius objektyvius priešus, kurie, nu, sakykime, dar su kuriais reikėjo susidoroti, kurie buvo priešingi nacionalsocialistiniam režimui ir buvo įsivaizduojama, kad reikia su jais susitvarkyti ir palaužti tą, žodžiu, pasipriešinimo vokiečių tautos vienybei pačioje vokiečių tautos viduje. Ir tas iki Liepos buvo aktualu ir paskui, žodžiu, tie kiti tikslai, bet aš sakyčiau, kad iki pat 34 metų, iki pat to vat, nerimo, kurį kėlė, tiesą sakant, pačiam Hitleriui ruda marškiniai, tas visas reikalas nebuvo baigtas. Ir todėl vat, sakyčiau, kad tie vat, visi išoriniai dalykai jiems rūpėjo, kad tik iš ten kas nors neteitų. Ir manau, kad čia papildomas argumentas, kodėl... Nu, bet kokie mėginimai ką nors daryti su išoriniais prieš ieškojimais, ten, tai būtų tikrai nubausti griežčiausiai. Kitaip tariant, tuo metu Vokietija buvo labai pažeidžiama ir tas lėktuvo nukritimas buvo jautrus įvykis. Taip, jie labai, jie iš tikrųjų padarė viską, kad kuo greičiau užglaisti, tu ir stengiasi labai. Nu, dėl to jie būtent stengiasi, kad tik kas nors, kam nors neužkliūtų. Ir net Lietuva jiems turbūt atrodė pavojinga šalis, nes, nu, vat, čia Lietuva irgi turi visokių draugų ir taip toliau, nu, todėl, vat, mes jiems padarykim, nu, pagal galimybės, aišku, nu. Ten nebuvo kažkokio, nu, aišku, tas pasiputimas ir tas rasinis pranašumas, bet šiaip gana civilizuotai ir kultūringai elgėsi. Nu, vat, šiaip reiktų pripažinti iš to viso, kiek jau nacijai gali būti civilizuotai ir kultūringai su kitais bendraujant, tiek jie tokie ir buvo, vat, tas pusantrų metų. Aš noriu patvirtinti, kad iš tikrųjų vat, bendrai labai pasakė, bet jeigu žiūrėtumėt, kaip aš sakiau, į tuos kas valandą dokumentus, reakcijas ir sąveikas, tarkime, Kauno ir Berlyno, tai niekas neturėjo, ne viena šalis neturėjo pretenzijų viena kitai. Ar ten, pavyzdžiui, visuomeninių organizacijų atstovai, kaip ten Lietuvos aeroklubo du atstovai kitą dieną nuvykę, juk jie irgi grįžė, sakė, nu tai va, gavom tokios informacijos, ko klausėm, tą mums davė, tą parodė. Pasiuntinybės tarnautojai lygiai tą patį įspūdį susidarė, komunikacijoje yra, nu iš tikrųjų, ir kaip pasižiūri, pavyzdžiui, kai kurių amerikiečių, taip pat užklausas dėl Lituanikos katastrofos, bendradarbiavimas vokiečių tiesiog fantastiškas buvo, bet tik iki tol, kol užsienyje, vat, ir Nerijaus minėtoje, ir Lenkijoje, ir taip pat Čekijoje, kur ten vyko socialdemokratai išguiti, iš Vokietijos leido savo laikraštį, bet pasklido tie anoniminiai pranešimai. Aišku, kad Lituaniką jie nupylė, nes pas juos kas 100 jardų kulkosvaidžiai. Įsivaizduokit vat, tame kontekste, ką Nerijus sakė. Kaip tai veikia politinė situacija, tai buvo jiems tai kaip pėlis po kaklu, iš tikrųjų, ir jie darė viską, kad tą užgesintų nedelsiant. Ir kai tie gandai pasiekė Kauną ir išspausino mūsų laikrašiai, nu kaip atėjo iš užsienio tokios žinios, tai mes ir paskelbė. Tai ne, vokiečių pasiuntinybė pasakė mūsų užsienio reikalų ministerijai, pala, jūs tokių dalykų gal neskelbkit. Nu ir tada užsienio reikalų ministerija pasakė Eltai, kad nu, neskelbkim mes tų dalykų. Ir tada žmonės liko nesupratę. Vieną dieną laikrašiai paskelbė dideliam, reiškia antraštėm žinutės, kad, nu, sako, kad pašovė. Ir staiga kategoriškas paneigimas, ne pašovė ir šiaip daugiau jokių komentarų. Nu, kas iš to seka? Iš tikrųjų atrodo kaip sąmokslas. Gal tada pereikim prie, aš matau, kad mes jau taip įsikalbėjom ir reikės turbūt ir auditorijai leisti užduoti klausimus. Jūsų knyga, taip labai paprastai tariant, kaip civilis aš galiu pasakyti, kad... istorijos kareiviai. Tai, kad iš dalies jūsų knyga rekonstruoja įvykius, kurie įvyko, bet iš kitos pusės dekonstruoja mitą ir pereinant prie to mito. Koks buvo lietuviškasis mitas? Ar jisai susikūrė iš karto po katastrofos ir koks jisai buvo? Pirmiausia, susikūrė idealizuotas mitas, nes pats skrydis buvo idealizuotas, paklausit kaip, o gal ir nebus labai tikėtas toks lauktas atsakymas, kadgi Gustaičio pakomisės išvaduokte jis buvo suformuotas. Tai yra pats stipriausias idealizuoto pasakojimo impulsas, nes ten tam akte parašyta, buvo pasiruošę puikiai. Ir ten, nu, aš supaprastinu, bet ten įvairių duomenų paminėdavo, turėkit omeny, Kaune neturėjom informacijos. Ašgi sakiau,
atkirsti mes buvom nuo Čikagos ir nuo Vašingtono. Nevyko jokia komunikacija, mes negavom duomenų. Minimaliai, tarkim, Žadeikis ten gavo iš meteorologo New York'e pažymą, va kažką tokio, gaudėm ten tą patį Jasulaitį, tai pasakykit bent kiek ten kuro buvo. Nu va tokių kažkokių duomenų, tai buvo viskas. Bet komunikacijos taip, kaip mes įsivaizduotumėm, kaip reiktų vykdyti tyrimą ir kaip tuomet galėjo kompetentingi tyrėjai daryti, nebuvo sąlygų dėl įvairių priežasčių atlikinėti tokį tyrimą. Todėl idealizuotas iš karto, po to po Jurgėlos knygos romantizuotas, Soldino miško paslaptis, tai yra taip. Jurgėlos nukaldinta frazė ir ji išėjo į literatūrą kaip, na, kaip nežinau, kaip oras, kurio kvėpavo labai daug autorių iki pat mūsų dienų. Ir po to, žinoma, jis buvo ideologizuotas abiejose pusėse, nes okupavus Lietuvos valstybę, tai juk išeiviai metė bet kokias diskusijas dėl istorijos, valstybingumas buvo prioritetas numeris vienas ir Lituanikos sukaktis buvo tiesiog akstinas politiniams mitingams. Tai ideologinis atspalis anapus Atlanto ir ypač jau po stalinizmo, kai Lituanika iš tabų vėl buvo reabilituota ir gražinta kaip tarkim kokia dainų šventė tautai, tai jis buvo tapo propagandiniu tiesiog instrumentu. Tai va tokia seka. Taip. Bet turbūt taip, jeigu kalbėti apie tą valdišką pasakojimą, kurį lakūnai mums parūpino, Lietuvos mėly oro, Lietuvos aviatoriai, karininkai ar ten kas, karininkai pirmiausia, taip, karo lakūnai mums parūpino, apie čia mes turim diskusiją dėl Gražinos, kiek čia tie karo lakūnai buvo valdemarininkai, kiek jie nebuvo, mes dar kada nors ateityje gal iš to kas nors išeis iš to diskusijų, kažkokie darbai. Bet, žodžiu, tai vat, bet turbūt Lietuvos valstybės, jeigu buvo kokia oficiali pozicija, tai turbūt labiausiai tai dėl viso kaltos nelaimingos aplinkybės ir kokios nors ten oro sąlygos. Taip Lietuvos oficiali pozicija būtų, taip? Kad labiausiai tai nelaimė čia buvo tokia, va taip, nelaimingas atsitikimas oras dėl visko kaltas. Jeigu Lietuvos kas būtų paklausęs, tai Lietuva sakytų, kad, nu vat, oras kaltas, ne? Taip? Po 10 dienų viso labo buvo tai paskelbta viešai Gustaičio. Čia irgi, vat, kaip vertinti tuos oficialius tyrimus, jei vos paskelbus, kad pradėta aiškintis oficialiai katastrofos priežastys, vyksta didžiulis renginys. Kodėl? Todėl, kad URM, užsienio reikalų ministerija, liepia LTAI neigti, pulti, reiškia demaskuoti tuos pašovimo gandus ir kaip viena iš priemonių organizuojam didžiulį viešą renginį. Sukviečiam visuomenę, sukviečiam aviacijos specialistus ir pasakom priežastis. Ir to renginio metu iš esmės buvo pasakytos tos pačios prielaidos, aš nesakau priežastys, bet prielaidos, nes ir pačiame akte tai pasakyta, kad tai yra hipotezės, apie tai galima tik svarstyti. Tada buvo tai pasakyta ir iš esmės ten po labai gero mėnesio, po 1,5 mėnesio jos buvo patvirtintos. Šiek tiek papildyto, žinoma, duomenimis, ten tarkime, iš kokios nors mechaninės ekspertizės, na vis dėlto variklio apžiūra buvo atlikta. Nors irgi kaip įdomu, lėktuvas kaip tik tyrimo metu yra muziejuje, o po tyrimo, patvirtinus oficialias išvadas, nusprendė tarpžinybinė komisija, kad gal geriau mes jas įvežam tą lėktuvą į aviacijos dirbtuves. Paruošime jau ilgalaikiam eksponavimui. Tai kitaip tariant, irgi galite įsivaizduoti tyrėjų sąlygas, kuriuose jie buvo. Tai orai, be abejonės, na ir buvo pridėtas tas tokia kaip išlyga, vėlgi tokia hipotezė, labai pačių tyrėjų atsargiai pateikta, kad galėjo vykti tam tikri variklio trikdžiai, kurie vat, prisidėjo prie tos bendros krizės. Ir profesorius mano klimatologas ten visas pavargęs, bet mes išsiaiškinom iš tiesų, kad orai galėjo būti viena iš tų grandžių, kurios galiausiai nulėmė tą skrydžio pabaigą, bet vat, pats tas jau katastrofos momentas, tai vyko tokioje kaip tik zonoje, kur buvo pakankamai geras oras, jokios liūties, jokių žemų debesų, kaip visur aplinkui, kaip tik tokia geresnė properša, gal ir dėl to jie ten bandė leistis, bet ten buvo pažemės rūkas, šiek tiek šoninio vėjo ir tai be abejonės nepadėjo. Nerijau, aš norėjau paklausti, Gražina jau minėjo, kad po to lietuviškojo mito okupavus Lietuvą, vėliau 64 metais mitas buvo, ne mitas, Lituanika buvo tarsi grąžinta
lietuviams ir sukurtas naujas sovietinis mitas. Gal galite jūs kaip istorikas paaiškinti, kuo šitas mitas skiriasi nuo Žalgirio, Pilėnų, Herkaus, Manto ir panašiai, ir panašių istorijų? Nu, turbūt labai mažai, ko iš tikrųjų, nes yra visada migla. Visada yra dialektika tame, kad yra objektyvės ir subjektyvės. Niekada niekas tiksliai nepavadinama, žmonės patys turi susiprasti tam tikrus dalykus, kurie iki galo nepasakomi, taip. Pavyzdžiui, niekada tarybų valdžia nepasakė, kad fašistai nušovė tiesiai. Visada yra tas pasakoma taip, nu, vat, per tam tikras sugestijas. Atsiranda tam tikri subjektyvus veikėjai paleidžiami sceną, kurie tą pasako, bet čia tarybų valdžia neprie ko. Tai va, šitas momentas ir labai yra svarbus. Bet kad fašistai dėl visko kalti, tai faktas. Tai ten va, pinigų, objektyvės, žinom, objektyvės tos sąlygos. Tai bazė dėl visko kalta yra. Tai va, bazė Amerikoje kalta, bazė Lietuvoje kalta ir ta bazė galiausiai suveikia taip, kad vos neužtenka kažko, kad iki Lietuvos priskristų, o dar fašistai klastingi yra. Šalia kitų priežasčių. Tai tas labai sudėtingas yra tas toks jisai suglumina, galiausiai žmogui viskas pasidaro nebeaišku ir tame neaiškume jis priima paprastą tą paaiškinimą, kuris ateina tarsi iš apačios, o balselis tyliai sucipė kažkur kampe, taigi pašovė. Ir va tą balselį žmogus priima. Taip, bet čia taip jie visais atvejais tą patį daro ir nu, čia tas iš esmės buvo Lenino naudojama dar iki valdžios paėmimo per tą va, Kerenskio laikotarpį. Jie taip įtikindavo, kodėl laikino vyriausybė blogai veikia. Tai, čia toks yra klasikinis marksistinis paaiškinimas, kodėl kas nors blogai veikia ir kas yra kaltas. Tai čia labai, labai standartinis. Bet šitas Dariaus ir Girėno mitas, jisai ir dabar yra visiškai gyvas, tas sovietinis, ar aš klaidingai? Aš nežinau, reikia žmonių klausti, reikia tyrinėti. Aš manau, kad čia yra labai viskas sudėtinga. Nu, pirmiausia, tai taip, reiktų atskirti pozityvę ir negatyvę reikalo pusę. Tai vienas taip. Dalykas, kad yra tikrai per ilgą laiką žmonėms svarbus pats faktas perskridimo iš mūsų pusės žiūrint. Ne? Ir čia visiškai nepriklausomai nuo to, ar čia amerikonai ir taip toliau. Nu, vat, kad žiūrint, kad čia vis tiek buvo daug dalykų Lietuvoje po visko nutikę, taip. Ir tie dalykai dabar jau pozityviai vertinami, visiškai nepriklausomai nuo Dariaus ir Girėno. Tiesiog vat, jau čia to atminimo veiksmų daug labai padaryta, ir dėl tų atminimo veiksmų, kurie čia yra padaryti savaime, tie Darius ir Girėnas yra brangus, kaip atminimas nepriklausomai nuo to, kas jie buvo. Jie jau yra to mūsų atminimo dalis ir dėl to yra herojai. Nu, taip yra su daugeliu dalykų ir nepriklausomai nuo to, ką darė Vytautas ar ką darė visi kiti, jie yra brangus to žodžiu atminimo dalykai ir čia jau su to nieko nereikia daryti ir taip buvo ir bus. Bet kitas dalykas, kad labai svarbu žinoti, kaip buvo iš tikrųjų, nes apie kitus istorinius dalykus, kurie buvo net labai seniai, mes žinome daug daugiau. Taip. O va čia, va, iki Gražinos tyrimo, to žinojimo buvo labai mažai. Jisai buvo labai fragmentiškas. Todėl, nu, va, labai svarbu, kad žmonės galėtų kur nors ir sužinoti, kaip buvo. Nes kai kuriems to, va, sakykime, tų pasakojimų ar vaizdinių ar mitų neužtenka, kiti dar nori ir nu, va, tiesą žinoti. Nu, tiesa nėra toks dalykas, kurie visiems žmonėms reikalinga. Pavyzdžiui, nu, ar vaikams, ar žmonėms, kurie nori, nu, sakykime, palisėti gyvenime nuo žinių, nes nu, žinios mūsų supa iš visų pusių. Faktai nėra dar tiesa, faktai yra ta informacija, kuri mus legia kartais. Nu, o tiesa yra toks dalykas, kurį pareigoja, kuri verčia nu, mąstyti apie ją rūpintis. Jis yra sunki, apie daugybę dalykų mums nereikia tiesos žinoti, nes nu, mes negalim per daug tiesų priimti. O va, kai žmonėms, kurie nori įsigilinti kai ką, nu, jiems rūpi, tai va, gali, nu, reikia kur kad būtų pasižiūrėti ir sužinoti. Tai va, manau, kad labai gerai, kad dabar bus kur sužinoti. Aš visus kviečiu galvoti klausimus, Gražinai, jūsų Gražinant apibendrinant tai, noriu užduoti paprastą klausimą labai sudėtingam dalykui. Tai jūsų tyrimas kokiomis naujomis spalvomis, naujais faktais, gal taip reikėtų sakyti, praturtina arba papildo mitą, kuris egzistuoja šalia? Mito tikrai nei praturtina, nei greuna, nei ką. Mitas gyvena savo gyvenimą. Aš irgi noriu pabrėžti, ką Nerijus pasakė, 100% pritariu, kad yra geroji mito pusė. Ir mes visi taip iškart, nu, glamoji, čia kažkas tamsaus, va, paslėpta, nematoma, bet yra geroji pusė mito, kuri yra savaime suprantama, todėl nu, man nereikėjo knygoje ją dar aiškinti, nes aš sakiaugi, mes jį gyvename. Ir šia prasme mes gyvename gerai. Nes mes turime vienijantį pasakojimą, turime atminties tradiciją
Ir iš principo jinai nu, yra gera, jinai turi labai tokių paveikių galių, kurių jokia istorija negali turėti, nes kaip Nerijus ir sakė, tiesa nebūtinai patogi, tiesa nebūtinai tave gali gal net ir įkvėpti. Kartais tiesa gali netikti šiai situacijai politiškai, ideologiškai, dar kaip nors. Ji tokia keista, vat, mes taip galvojam tokį iliuziškai, kad mes ją norim žinot, kaip iš tikrųjų buvo. Bet kai sužinai, kaip iš tikrųjų buvo, gal ir nereikėjo. Bet apibendrinant, aš noriu pasakyti, kad jei kalbame apie populiarią tradiciją bendrai, tai aš manau, kad ši tradicija turi progos ir ypač jei užsimeks tokia intelektuali diskusija, pagaliau intelektuali, argumentuota, ne apie vaizduotę, ne apie atmintį, kuri iš tiesų kartais pasirodo besanti lėtinė užmarštis. Mes kartais supainiojam, mes tai vadinam atmintim, nes man tai taigi mes prisimenam. Bet iš tikrųjų, kai pasižiūri vat, praeities tikrovės požiūrių, tai yra ne kas kita kaip lėtinė užmarštis. Tai jei diskusija pasikeis šiek tiek ir vat, tiesiog šalia, dar šalia, atsiras intelektuali argumentuota diskusija, aš manau, kad mūsų tradicija tik praturtės. Nes jau galima stebėti kultūriniai, ypač erdvėje, tokį paklydimą, kažkokią dezorientaciją, kad žmonės pradeda blaškytis, jų nebetenkina tie propagandos kažkokie reliktai. Jie yra gal neįvardinti, neatpažinti taip konkrečiai, bet mes jau intuityviai juos atmetam. Mums nu, tai svetima yra, mes kažkaip niekur jau visose kūriniuose ir panašiai, nu nebėr ten jokių pašovimų, nes nu lyg tai mes kažką ten jaučiam, kad nu vat nėra to šiandien, mes apie tai tiesiog sutartinai labai nekalbam choru. Ir aš manau, kad žinojimas atvers tradicijai kitas galimybės įsitvirtinti šitoj kartoj, būsimoj kartoj. Tai tiesiog sukonkretins viską ir teiks pamato, na, nežinau, visiškai ilgam laikui. Kas nori begalės ateiti, ne, negalima kam nori ateiti, bet jei ištiktų nelaimė ir kažkas, žinot, vėl kažkoks sukrėtimas įvyktų, tai niekur nebedings. Sykį parašyta, pagrįsta, tie dokumentai juk kaip buvo, taip ir bus ir viskas. Ir tai yra parašyta ir kas ką bešauktų, bus labai lengva tą viską nukrapštyti, kas norės kažką dar ten prikabinti. Čia gal klausimas abiems jums, kaip galima tęsti šitą tyrimą ir kur yra spragos. Jūs kalbėjote apie tai, kad techninė dalis šitoj knygoj yra neišplėtota, galima taip turbūt, jūs nesigilinote techninę dalį. Nors man, vat, kaip civilio, atrodo, kad vat, yra lėktuvas, metalas, tai čia yra pati lengviausia dalis. Tai kokios galimos tolimesnės šito tyrimo kryptis yra? Tai apie tą techninę gražiną pasakys. Nu, kas, jau užsiminiau šiek tiek, yra įdomus reiškinys, užkabintas gražinas, jau turbūt ir pradėtas plėtoti, Darius yra vienas iš tų lakūnų, karo lakūnų, kurie panoro tokiais tapti. Tokiu buvo Lietuvoj, aviacijos karininkai yra labai įdomus reiškinys, Lietuvoj jau buvo visoje Europai, jie yra kažko labai panašus, jie yra tokie veiklų žmonės, jie yra galbūt nevienodi, jie yra galbūt kelių tipų, bet apie juos visai įdomu žiūrėti ir mąstyti. Lietuvoje iš jų išaugo nu, va, tokia radikali ir politinė grupuotė, bet ne visi buvo tokie, buvo jie ir skirtingi, tai va, apie juos visai įdomu žiūrėti. Ką reiškia radikali? Nu, valdomarininkai. Taip. Žinomas gana reiškinys, taip. Ir paskui pasižymėjo ir karo metais, ir visokiais perversmų bandinimais, ir pats Darius mėgėjas buvo įsivelti visokius perversmus, galbūt jis buvo ne toks radikalus, bet pats vat, šitas reiškinys, jisai ne vien politiškai įdomus, bet įdomus ir civilizaciškai, nes tai yra vat, tos tarpukario epochos, sakykime, herojus, lakūnas. Ne tik karo lakūnas, apskritai lakūnas. Tai va čia tokia perspektyva ir civilizacinių požiūrių, ir sociologinių požiūrių labai įdomi ir Lietuvos istorijai pažinti. Va šitas žmonių sąryšis, tų lakūnų tarpusavio santykiai, nes čia persipina ir veiksmo istorija, ir va to pasakojimo istorija labai gražiai, nes jie pirmieji staigiai paima reikalus į savo rankas, dokumentus ir patys padeda mitą kurti. Tai va čia šitas momentas labai įdomus plėtojimo prasme. Na, žinoma, tai kas įvyko nacių okupacijos metais Lietuvoje su Dariumi Girėnu, irgi manau, kad čia įdomus dalykas yra, čia ne tiek gal tyrinėjimo prasme, bet
nu, va, tokios galbūt apskritai, nu, kontekstualizacijos prasme įdomu pasižiūrėti į kitus reiškinius, kurie susiję su nacionalsocialistinė Vokietija, su katastrofomis apskritai, va, iš vokiečių perspektyvos šitos dalykus pasižiūrėti, kaip jie ne, va, ne iš amerikoniškos perspektyvos, o iš vokiškos perspektyvos pasižiūrėti. Jų žemėje įvykusios katastrofos ir va, visa kita. Nu, taip. Ir Vokietijos lakūnai ir visa kita, nu, vat, čia būtų ne apie mus tada istorija, apie visai ką kitą. Nu, ir žinoma, ką žinau, ta sovietinio pasakojimo momente yra toks neatsakytas kaip ir klausimas va, to vietinių komunistų ir Maskvos, čia kaip ir visais kitais atvejais. Kiek čia tie dalykai buvo derinami, kiek čia buvo tos iniciatyvos, nu, čia dar partijos, KGB santykiai ir taip toliau, panašiai tos asmeninės iniciatyvos, kiek jie iš centro, kiek buvo paskui legitimuojamos. Nu, čia dar tų klausimų šiek tiek neatsakyta yra ir žinoma pati biografija Dariaus čia tokia jau yra punktyriškai, bet ją taip imti ir surašyti dar visiškai galima. Tik trumpai, taip, akademinių biografijų reikia Dariaus ir Girėno, tiesiog susipažinti pagaliau su tautos didvyriais, nes mes turime įvaizdį kol kas, bet kalbėti apie gyvenimą ir veiklą nuo iki, na, tiesiog neturime pagrindo, nes tai būtų platus tyrimas, suprantat, ką noriu pasakyti. Jurgėla parašė, sakysit, nemažai apie Darių ir Girėną, bet jis turėjo labai mažai duomenų, jis dirbo tik Čikagoje, o iš kitur jisai negavo duomenų ir tai aš žinau iš jo paties korespondencijos. Tai vienas momentas, kiti bandymai, pavyzdžiui, Kaune irgi buvo lokalūs ir fragmentiški. Pavyzdžiui, apie Darių mes daugiausiai žinome apie jo sporto visuomeninę veiklą. Netgi jo kaip aviatoriaus veikla nėra kaip reikiant išnagrinėta. Akademinės biografijos ir tarpdisciplininiai tyrimai. Norėtųsi, kad tai būtų ir tarptautiniai tarpdisciplininiai tyrimai, nes kaip užsiminėjai, tarkim, mechanikos mokslo fakultete, aš radau specialistus, bet kartu pasikalbėję neradome patirties ir bazės ir know-how, kaip atlikti tokį tyrimą. Be abejonės užsienyje mes tai rastume. Taip, ar mes turim klausimų? Pakelkit rankas, jeigu kas nors norite paklausti. Taip, to aš prieisiu. Palaukit minutėlę. Sakykit, yra dvi versijos, kad jie užmygo ir nukryto, ar techninės priežastys, kad sugedo lėktuvas. Trečia versija, kad sovietiniais laikais kulkas rado tarp liekanų lėktuvų. Visos labai geros. Ja, tai taip, mes apie tai kalbam ir na, kaip ir minėjom, tai, bet kaip maloniai nuteikia tas pasakojimas, mus iškart kažkaip sutelkia, nes mes žinom visi tas istorijas, ar užmygo ar neužmygo, na, aš negaliu jums pasakyti, jau apie tai tikrai niekada dokumentų nebus, nes nebeprikelsi dėja, jeigu vienas, kuris užsnūdo, tai vat kitas nebepapasakos, o liudininkų, kaip suprantate, nėra. Abu dalyviai žuvo ir čia tas atvejis, kai nėra vilčių sužinoti, kaip ten buvo pačioje kabinoje. Aš asmeniškai atmesčiau tokią prielaidą, todėl kad, na, palaukit, tai jeigu Amelija Earhart, smulkutė, gležnutė moteris, viena perskrido solo skrydžiu per Atlantą, tai o kodėl mūdu du vyrai stiprus, na, taip, ten vienas sužeistų keliu, kitas ten tuberkuliozę persirgęs, bet šiaip stiprus, pačiame žydėjime, pasiruošę. Gyvenimo skrydis, įsivaizduokit jūs tą adrenaliną. Na, nežinau, aš pati kartais vakai skrendu tolimais skrydžiais iki Lietuvos, man tiek adrenalino, aš skryščiau aplink pasaulį dar dvi paras. Ir, nu, čia nepalyginsi, žinoma, bet aš netikiu, kad jie va buvo per silpni, kad jie buvo šitiek pervargę. Abejonių nėra, nuovargis buvo. Bet jei ištvėrė, kaip minėjau kiti, mūsų dvejetas tikrai turėjo šansų žymiai daugiau. Ir dar pabaigsiu apie kulkas, tai taip, tai nežinokit, ne vien sovietmečių ir iki šiol Kaune turbūt yra, nežinau, keli tūkstančiai žmonių, kurie matė kulkas arba turi kulkas, arba jų kažkas turėjo, bet kažkur padėjo. Ir tai labai viskas čia yra rimta. Bet tik kad, vat, kai pradedi ieškoti, ir ypač kai pamatai situaciją, kaip vyko tada. Suprantat, na, žiūri ten, ne aplinkui va šiandien, bet pasižiūri, kaip ten buvo tomis dienomis. Nu ir dingsta pagrindas iš tų visų
Iš tų visų, kaip čia pasakius, nu gražių pasakojimų. Aš tai norėjau replikuoti trumpai, kad jau sakiau, mano žmona yra oro baliono pilotė, tai tarp jų yra toksai visiškai savaime suprantama, kad užmigo. Ne nušovė, bet užmigo. Viskas aišku, ką čia dar aiškintis. Aš vienas įkvos neužmigau per savo paties paskaitą. Taip, kad... Taip nuobodu pasidarė klausytis, kad vos neužmigau. Ne, Gražina įtikinamai parodo, kad vyrai vis dėlto nelabai gerai buvo pasiruošę skrydžiui. Ir nu, vat šitas kažkaip anksčiau ir vėliau pasireiškia. Tai turbūt tikėtiniau, kad neužmigimas, o kitos klaidos pradedamos galbūt daryti. Ir žinot, kai klaidą vieną padarai sporte, ne, nu, čia vis tiek tam tikras sportas yra, tai kita klaida gali sekti iš to. Tai užmigimas, tai ne ta būdingiausia klaida ar lakūnams, ar formulės pilotams, ar krepšininkams, ar dar kažkam. Tai va, čia toks, nu, psichologiškai grinai, nu, va, čia toks momentas. Nežinau, bet kokį, kas sportą yra praktikavę, suprantat, kad va, sportuojant sunkiausia galbūt užmigti yra. Tai. Pakelkit ranką, kas... Dėl variklio aš tik tai noriu paminėti, kad, kaip sakiau, ta variklio tokia apžiūra, net ne kažkokia ekspertizė, ten darė labai tik tai prielaidą aptakę, kad galėjo būti trikdžių, bet tai niekaip negalėjo sutrikdyti paties veikimo variklio. Tai nebuvo taip, kad jis visiškai nebeveikė ir nebuvo įmanoma vykdyti tęsti skrydžio. Tai nebuvo priežastis įvardyti. Ir ką noriu pabrėžti, vokiečių okupacijos metais, nu, kai nebebuvo kaip kalbėti, bet vokiečiai nedraudė šnekėti apie lituaniką. Sovietai draudė. Nacių okupacijos metais galėjai šnekėti apie tai, vyko minėjimai. Bet, nu, kaip dabar sakysi, pašovimo tai nebėr, ten, nu, tai orai ir tada ypač va, tais metais suvešėjo ta va, variklio priežastis, nes, nu, tai ką tada sakyti, tai variklis sugedo. Čia yra klausimas. Lygiai prieš 52 metus aš klausiau pranešimą Vytauto Mačiuiko, skaitė Vilniaus universitete, pranešimas buvo, būtent apie tyrimus, kuris atliko, ką jis aiškino. Jis minėjo trijų profesorių pavardės, Želinsko, Žemaičio ir Šaulio, kad karstai buvo atvežti ir patalpinti medicinos institute, buvo atliktas tyrimas. Ir kad ten buvo sušaudyti, Gerinas galvoj skėlį, žandės skėlį, Dariaus kojo sušaudyta krūtinė ir išėmė kulką, kurią vėliau gražino Darienė dėžutėje. Tie faktai yra žinomi. Mačiuika apiejas to žmonės kalbėjo ir su profesoriu Želinsku nekalbėjo, nes jis jau buvo labai silpnas. Ir tai viskas yra uždokumentuota. Jūs nesidomėjat? Ačiū. KGB agentas Don Vytautas Mačiuika. Čia dar turim klausimą. Aš noriu tik prie to pridėti. Atsimenat, minėjau, kad sovietmečių yra scenarijus, LKPCK biuro dokumentai, LSSR KGB dokumentai. Ten yra ir Vytauto Mačiuikos vaidmuo atskleidžiamas ir dėja įtrauktų į visą tą epopėją kitų asmenų, kurie negalėjo susiprasti, kame jie dalyvauja. Ir būtent iš visų dalyvavusiųjų sovietmečio tuo laikotarpiu, kuriuo taip, mes žavimės, nes mes neturim pagrindo nesižavėti, mes iki šiol nežinom, bet dabar mes žinom, kas ten dėjosi, kokia buvo nematoma pusė. Tik Vytautas Mačiuika, vienintelis, ilgiausiai bendradarbiavęs iš mano šitos istorijos dalyvių su KGB, jo daugiatomė yra agentūrinė byla, būtent jis iki pat mirties labai daug prisidėjo, kad būtų įtvirtintas pašovimo mitas. Tiesą sakant, nu, nuo pat užverbavimo pradžios, jis, nu, taip sakant, sutampa užverbavimo data su pasakojimu apie pašovimą. Data panašu, kad, kaip sakoma, čia jo agentūrinė užduotis tokia ir buvo. Labą vakarą. Visų pirma, ačiū už knygą. Labai patiko. Tai, kas skaičiau, ten paėmiau ir negalėjau atsitraukti. Ir kol nepasiekiau pabaigos, tol... Kažkaip taip pasižiūriu, kad ir praėjo apie 30 valandų be miego, taip pat perskaičiau.
Ne. Nu, jo, dabar dėl to užmigimo, tai nežinau, ar kas nors vairavė automobilį 24 valandas. Man šiaip jūs tikrai nepaneigit mito, kad tai yra kažkas tokio gamtiško, kad jie 31 valandą galėjo išpilotuot lėktuvą. Nu, tai yra kažkas tokio. Dabar klausimas. Replika. Lindbergas sakė, kad jis neužmigo vienas skrisdamas 27-aisiais, jaunas bachūras. Neužmigo tik todėl, kad kažkokiu būdu kabinoje buvo viena musė. Tikiu. Ir tai tikiu. Išgelbėjo. Mes nežinom, kas buvo Lituanikos kabinoje. Jo. Dabar klausimas. Ar yra kažkokia tai prasmė dar kartą pertirti Lituanikos nuolaužas? Taip ir ne. Taip, todėl, kad tai yra... Paprašyčiau, kad paplėtotumėt. Todėl, kad tai yra vieninteliai daiktiniai šaltiniai. Ne, todėl, kad, kaip aš minėjau, net vokiečių oro policijos pareigūnai, kuriuos mes identifikavom, na, pagrindinį tyrėją, mes šitam tyrime pirmą kartą iš viso supratom, kas tai buvo per asmo, nes mes tai turėjom pavardę. Ir viskas ten galėjo vykti ir geriau, bet, kaip sakiau, jie jau atvyko į katastrofos vietą, kai buvo ištampyta gerokai dalių. Ir niekas to neneigė, vokiečiai to neneigė. Lietuviai pasakė, atvykę dar ten tą pačią dieną, bet neoficialiai, sako, nu va čia reikia tvorą pastatyti. Tai vokiečiai sakė, tai mes norim tą tvorą pastatyti, bet nieks už dyką nestato. Ir lietuviai sako, pastatykit, mes sumokėsim. Nu tai vietiniai žmonės, tai kas daugiau tą tvorą atvers, o jie geriau ten kokį fainą suvenyrą pasiemo, o ne tvorą stato. Tai vienas dalykas, jinai buvo pradėta grobstyti tada. Bet jūs pagalvokit, kiek jinai buvo kilnojama. Nebesakysiu chronologijos, nes tikrai kažkas jau miega turbūt. Tai, bet faktas yra tas, kad iškeliavusi iš, tarkime, muziejaus į aviacijos dirbtuvės. Lituanika irgi smarkiai nukentėjo. Liudininkai pasakoja, kaip ten, nu, visiems po suvenyrą duodavo, bet ir dingo didžiulis tas drobės gabalas, ant kurio buvo po to tapytas paveikslas, kuris po to irgi dingo. Ramoviai buvo tas paveikslas tapomas. Dabar, tarkime, kalbant apie 83-uosius metus, kai, na, prieš paskutinę buvo ekspozicijos, reiškia, atnaujinimas prieš paskutinis, tai irgi daug gabalėlių išsilakstė. Jeigu mes prisimėm 69-osius metus, kai mes, tarkime, tikrai su didžia pagarba ir tokia, nu, tokiu romantizmu, vat, kalbame apie tą etnosaidį ir žygeivius, kurie sodybvietės lakūnų įtvirtino, į amžino, supylė pilkapius ir pastatė akmenis. Tai ten į vamzdį irgi Lituanikos nuolauža, jeigu ką buvo įkišta. Tai kitaip tariant, aš sakau ir ne, todėl kad, na, tai būtų visiškai hipotetinis tyrimas. Mes nebeturim visko. Iš kitos pusės taip, nes tai yra viskas, ką mes turim. Mes neišsaugojom. Nu, ir bent jau tas vokiečių aviacijos majoras, taip, Hansas Peteris Hattendorfas, kuris tyrė, jis ne tik, kad nacis nebuvo, bet jį paskui išmetė tiesa po kelių mėnesių iš tos oro policijos, bet jisai, kadangi jaunystėje buvo išgelbėjęs Göringą nuo ten persekiojimo Veimaro Respubliko, tai ten kurį laiką buvo palikę ir leidė, žodžiu, jam dirbti, tai žodžiu, jis ten paskutinius mėnesius dirbo. Jisai buvo, man atrodo, socialdemokratas pagal įsitikinimus ir ten, žodžiu, sugebėjo dar va tuo laiku išlikti darbe dėl to, kad asmeniškai buvo aviacijos ministrai išgelbėjęs nuo demokratų valdžios persekiojimo. Tokia įdomi istorija, jo atsiminimai yra išėję, pavyko jos čia beredaguojant knygą užtikti. Taip, čia dar vienas klausimas. Norėčiau paklausti dar tokį klausimą, ar galbūt dėl variklio gedimo ar dėl kūro nepakankamo kiekio, ar buvo galimybė jiems leistis, galbūt jie bandė leistis ten šitoje vietoje. Taip, bet taipgi tyrėjų išvadose ir sakoma, kad tai vienintelis paaiškinimas yra, kad jie buvo priversti leistis, ieškojo vietos, dėl to ten sukiojasi ir aplink Berlincheną, nu, bet... Taip, pažemės rūkas galbūt suklaidino, gal iš tikrųjų nematė visiškai to miško. Juk apie tai yra kalbama, bet ne šiaip kalbama, tai nuo pat pradžių įtvirtinta ir tyrėjų. Ir niekas to negalėjo. Taip, žinoma, todėl, kad trūksta duomenų. Ir vėlgi, sakau, mes grįžtam prie skrydžio plano. Tai bent būtų žinoję, tarkime, Vokietijoje, kad jį atskrenda, tai gal būtų iš tikrųjų
ir su šokio ant kojų ir ta oro erdvės stebėjimo visą organizaciją. Ir būtų atpažinę žymiai greičiau, nes, pavyzdžiui, Viktoras Kaupas, mūsų Eltos korespondentas, ogi taip pat būsimas diplomatas ir diplomatas žvalgybininkas, sėdėjo ten Berlyne kartu su savo žurnalistais užsienio ir visai tarėsi, visur ieškojo informacijos, kur ta Lituanika, taigi niekas nežinojo ir paskambino galiausiai ten vat, iš Stargardo policija, ištetino, man atrodo, pirmą policiją ir tada jį nukreipė iš Stargardą ir jis ten išgirdo baisiausią samišį, nes kažkas praskrido, vat, tai kas praskrido, jie pirmą kartą iš Kaupo išgirdo apie Lituaniką ir panašiai. Tai, nu, vat, tai vėlgi mums labai kliudo kalbėti apie tai, kaip baigėsi skrydis, nes jeigu mes turėtumėm patikimų duomenų, kad orlaivis buvo pastebėtas Vokietijoje, na gerai, bent ten kažkur Anglijoje ar Airijoje, nu, tada būtų kalbos kitos, bet kaip aš sakau, istoriko darbas tuo ir skiriasi nuo kitų pasakojimų apie istoriją, tu apsibrėži ribą, va čia aš žinau, nes va, jums visa masė ir visi argumentai, čia yra balta dėmė ir aš ją apvedžiu va taip, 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 taip. Nu ir apie baltą dėmę aš sakau, kad jinai balta. Tai va čia ta mintis. Tai gražinai rašo, kad kiti lakūnai pasiruošdavo geriau, informuodavo, kur skris, pasidarydavo normalesnius planus, nu taip geriau susiplanuodavo kelionę, nu tai vat ir šiais laikais, nu vieni važiuoja taip, kur akis mato, taip truputį maždaug taip primetę, nu kiti taip rimčiau pasiruošė, tai čia vat tas nebuvo toks labai rimtas pasiruošimas, dėl to tai Vokietijoje atsidūrė taip truputį, nu vat ne visai tikėtai, ne visai planuotai, va taip ir išėjo, kad nelabai kas išėjo. Čia dar klausimas. Klausimas dar toksai, gal aš gal parklausiau ar negirdėjau, kažkur taip vis tiek organizaciniai klausimai buvo, jeigu Kaune visam aerodrome susirinko masė žmonių, tada Samsungų taigi nebuvo, visų žinau. Ir mano tėviškiai Lenkijos okupuotas kraštas prie Valkininkų buvo, turėjo radijuką, žinau, dėdė, ir mama pasakojo, kad visą naktį klausė tą radijukę, kad jau čia va bus, tu jau atskris, taip čia viskas. Kaip, kas kažkur tai organizacija buvo vis tiek, ar čia? Tik tarybiniais laikais aiškinau, kad Smetona čia nenorėjo priimti. Ne, man pačiai buvo bet elementarus, bet nuostabus atradimas, kaip čia viskas tas nutiko. Aš irgi turėjau kažkokį tokį įvaizdį, ypač iš literatūros kalno, kurį pirmiausia perskaičiau, nes nugalvojau, gal man nieko daryti nereikės, jau čia visi viską parašė. Tai aš suskaičiau viską, kas buvo išleista apie Lituaniką. Ir iš to visko man susidaręs buvo įspūdis, tai va, visa Lietuva laukė, visi žinojo ir nu, kažkaip nekilo man abejonių. Bet kai atradau susirašinėjimą karo aviacijos viršininko Pundzevičiaus, Lietuvos aeroklubo pirmininko Žemaičio ir Dariaus, o tada ir paaiškėjo. Ir dar Žemaičio, reiškia, raštus vyriausybei patyrinėjau. Taigi pasirodo, kad iki 33 balandžio, tai iš vis niekas nekalbėjo apie jokias Lituanikos sutiktuves. Tai tik balandį, kai jau gegužė skelbė Darius ir Girėnas, kad išskris, Lietuvos aeroklubas sako, palatai, tai gal jos pasitinkam kaip nors. Įsivaizduoja, tik tuo met. Ir tada jie parašė laišką ministrui pirmininkui, ten irgi prigalvojo visokių dalykų, kad gal mes tada Lietuvos aeroklubas išvežiosim čia vat Lituanikos atvežiotą paštą, gal mes, o mes patys dar išsileiskim pašto ženklų specialių ir visa kita. Bet Lietuvos vyriausybės nuostata buvo nekintama. Dar kai 32 metais pasiuntinys Balutis iš Vašingtono užsienio reikalų ministerijai pranešė, kad tokie va lietuvių kilmės lakūnai ruošiasi tokiam skrydžiui ir Balučio entuziazmas buvo begalinis, bet jis net veikia be jokių įpareigojimų oficialių, tiesiog asmeniškai, iš asmeninės pažinties ir tokių sentimentų. Tai buvo perduota ta žinia ir prezidentūros kanceliarijai ir to susiinteresavimo, kaip prašė Balutis, nekilo. Ir lygiai taip pat jo nekilo, kai Žemaitis kreipėsi. Kodėl? Bet tai elementaru yra. Teisė, politika, diplomatija. Kitos valstybės organizuojamas skrydis, kitos valstybės valstybės prekybos departamentas padaliniai atitinkami yra užsiėmę tuo organizavimu. Ką dabar vyriausybė gali daryti? Finansavimo Darius nesikreipė į vyriausybę, jeigu ką. Ne, jis pats nesikreipė. Kaip vyriausybė dabar lys į Amerikoje daroma kažkokį projektą, kažko tai nori. Jo labiau reikia įvertinti santykius tuo metu oficialaus Kauno ir Amerikos lietuvių.
Taigi buvo perversmas neseniai įvykęs. Ir Amerikos lietuvių, tiesą sakant, požiūris į vyriausybę buvo švelniai tariant, nu jau labai santūrus, o taigi ir atvirai priešiškas. Ir nu, toj situacijoje, kad Lietuvos vyriausybė ieškotų prieigos ir kažkaip tai pati ten iniciatyvas baisiausias reikštų, tai šiaip ir politiškai nelabai galima įsivaizduoti dar tuo metu. Tai vat, taip ir atsitiko, sutiktuvės buvo surinktos, neturint informacijos, tikėtasi ir spaudoje skelbta, kaip Darius žadėjo, tai kad gal apie rugpjūčio 6 atskris, nu ir kai jau pranešė, kad tai kada atskrenda jau, tai buvo tik tai keliasdešimt valandų. Ir įsivaizduoju, kaip aeroklubas dirbo ir visiems skambino ir bėgiojo pasiuntinu kaip ir visas institucijas pirmiausia, nes Aleksote galiausiai atsidūrė tarp kitko karo Kauno aerodrome, reiktų sakyti, Aleksoto aerodromų tuo metu dar nevadino. Net ir tubelis, jeigu atsirado tą naktį, tai įsivaizduokit, kaip staigiai komunikacija suveikė, neminėsiu, reiškia brendo, bet be mobilių telefonų ir be visko. Ir dar nepamirškit, taigi, kad buvo visi paliuosuoti iš tarnybos, kaip tik, kad galėtų sudalyvauti valstybės laidotuvėse. Tai valstybė pati pasirūpino, kad žmonės visi turėtų galimybę dalyvauti. Tai dar ir tas buvo. Ir dėl to tas masiškumas dar išaugo. Tai vat maždaug tokia seka, ji mane nustebino. Ir paskui tas iš tikrųjų laidotuvių įspūdis užsiklojant laukimo įspūdžio ir atsiranda tas toksai, nu, vat, toks momentas, kad abu įvykiai susilieja ir vieną, ir mes lygiai taip pat kaip ir sausio 13 dabar prisimenam pirmiausia per laidotuvės. Nu, galbūt čia tie dalykai, o šiaip grįžtant prie to avioklubo ir vyriausybės santykių, tai nu, prieš truputį daugiau negu mėnesį buvo nepavykęs perversmas, kuriame absoliuti dauguma aviacijos karininkų dalyvavo Kubiliūno perversmas, taip. Ir jie ten, aišku, nebuvo visi atleisti iš pareigų, bet, nu, sakykime, prieš Smetoną. Tai dar tie dalykai galėjo sužaisti ir tai buvo vyriausybei galbūt akstinas įsikišti ir perimti iniciatyvą iš vatų aviatorių. Čia dar vidiniai politiniai žaidimai Lietuvoje galėjo būti, kodėl taip vyriausybė parodė energingumą, kurio gal šiaip nebūtų parodžiusi ir nebūtų įsikišusi, kad reikia iš tų aviatorių paimti, kad jie tos visuomenės nemobilizuotų per šitą reikalą. Todėl čia daug buvo tokių dalykų, kurie čia nu, visiškai nesusiję buvo su herojiškumu, buvo politiniai žaidimai, o žmonės, nu taip, per radiją, taip, tai per radiją visada yra toks dalykas, kurio žmonės klausėsi, tai nu, mes to nepamirškim, taip. Ta visi, kurie tos laikus prisimena, kai radijas ne muzika groja, tai ir ypač, jeigu koks įvykis yra, tai, ar, nu, sakykime, ir, nu, tai ir prisimena ir kitus išskirtinesnius momentus. Šitas buvo turbūt vienas išskirtiniausių per visą tą laiką. Gerą vakarą. Tai dar kartą, aišku, dėkingumas už darbą, o klausimas galbūt išeinantis iš jūsų tyrimo rėmų. Čia toksai, nu, aš žmogus objektyvus ir objektyviai nieko nesužiūrėjęs. Tai santykis, toks gal Kaune reiktų jį užduoti, bet kur čia dabar važiuosi, ir Vytauto didžiojo karo muziejų, santykis toks, atsiminimas apie tą ekspoziciją, nu, tą sukurtą turbūt sovietmečio, ne, Lituanikos, ir dabartinė. Aš tiesiog klausiu jūsų ir gerbiausios autorės ir gerbiamo prelegento, koks santykis, ką norima rodyti su ekspozicija, ar tęsti, nu, galbūt sovietmetį apie tą mitą, ką dabar norim rodyti, plikai padėję tas nuolaužas ir sumiksavę su Dobkevičiaus lėktuvum ir dar kažkom. O Jezu, atsiprašau, Ambo pirmas. Taip, Ambo pirmas, jo, kabo. Ir su, irgi, negali pradėti mąstyti. Aha, Gustaitis, kuris iš tų žodžių, kad tą mitą truputį pradeda, nu, kažkai ne, nekapstikiai taip giliai. Ne, nu, toks, nu, kapstosi truputį, bet, nu, ką daryti. Ne, tai va, tai vėl, ką norim, apie ką kalbam, ką ekspozicija kalba. Nes, kokie neša, žinote, nes aš iš to sovietmečio, čia vėl ta vaikystė, tai aišku, didelis, vėlgi, irgi pats augęs ant to visų tauto šventėjai Darius ir Girėnas, šventoriai prie Jėzus ir Marijos Darius ir Girėnas pradavinėjimas nuo paveiksliukai. Bet jeigu sovietmečio ta ekspozicija buvo tokia, nu, toks ateinai tokia gedulo atminties vieta, šiandien ateinai tokia, nu, pakankamai sausa plokščia,
plika vieta čia. Na čia aišku, čia ir toksai svarstymų, galvojimų, gal muziejininkam patiem būtų tikslingiau užduoti ne jum tą klausimą, bet tiesiog. Čia tik pasvarstymam, jeigu porą minučių. Tai ne jūs pirmas tą klausimą iš tiesų raštu išdėstė ir parašus surinko aviacijos istorijos puoselėtojai, tas raštas nebuvo labai jau viešinamas, nu nes sarmata visiems tiesiog. O ką dabar muziejus padarys? Nu, padarė tokią ekspoziciją, taip jau, na, girdėjau visokių ten nusiskundimų iš pačių muziejininkų, kad ten norėjosi geriau, išėjo blogiau netgi negu visada. Ir jie patys tai žino ir supranta, ir ten yra tikrai puikių specialistų, kurie, vat, ir naujasni tokie žmonės atėję, dirba ten, tarkim, ginklų fonde, labai, na, azartiški specialistai, kurie galų gale, pavyzdžiui, 2013 metais buvo puikaus padaryta, vat, perdarant tą ekspoziciją, gal, nu, kaip, aš tai tiesiai sakau, kad sukišo viską į stiklainį ir uždarė. Ir, nes, nu, ten iš viso, ten tos nuolaužos, jeigu va, dar kalbame apie jų tyrimo perspektyvas, tai kad jos ir ten sukišamos, jos dar kartą buvo iš tikrųjų išterštos, nes jos ten ir sukabintos tiesiog su tais, kaip jo vadinasi, tie, čikšt, kur su, nu, žodžiu, visai kaip tas krokodiliukais. Visai kaip tas stirta ten pagaminta ir, nu, nežinau. Bet taip atsitiko. Nors norų būta ir gerų, bet jie pradėjo bent jau aprašinėti tas nuolaužas žymiai detaliau negu bet kada anksčiau. Aišku, norėtųsi, kad tai vėlgi pataptų atskirų projektų ir kad būtų inventorizuota viskas taip, kaip turi būti. Ir kaip aš sakau, ten iš kiekvienos atplaišos mes gautumėm aibę duomenų, kiek jų ten beturėtumėm. Ir ta 3D kompiuterinė rekonstrukcija neveltui ir buvo daryta. Tai yra eksperimento būdu tiesiog parodyta, kad toks metodas būtų perspektyvus, bet palaukit. Bet tada mums reikia absoliučiai visų dalių ir mums reikia žinoti apie jas, visas surinkti ir aprašyti. Tai taip buvo parodyta, kad tai galima daryti, bet tik tai tam pajėgumų reikia didelių. O tarp kitko parodų buvo žymiai daugiau. Ten nuo 33 po to įkūrus VDKM, ten irgi buvo iškart bėda, kad iš pradžių po nelaimės tiek buvo entuziazmo, tai dabar skirsim didžiausią salę lituanikai. Vat kai minėjau, kad nuolaužos buvo išgabentos į aviacijos dirbtuvės, tai atsirado netgi tokia bazinė vienintelė projekcija, kurią mums atsiuntė Lerdas iš Čikagos. Ir žinot, kam, ne tam, kad mes tyrinėjimus kažkokius darytumėm, bet kad sukonstruotumėm modelį lituanikos, kurį pasidėtumėm į tą didelę parodos salę. Bet bėgo metai ir galų gale sakė, kad nebeliko didelės salės, tai lituanikai duoda mažą, tai tada ir modelio nebereikia. Nu ir va taip viskas prasidėjo, o po to jinai buvo nugrūsta iš viso, iš tos mažos vitrinos naujųjų muziejaus rūmų. Tiesiog nežinau, nu, reikėjo sukapot vitrinas, tai atitinkamai buvo elgiamasi matyti ir su pačiais daiktiniais šaltiniais, su tom liekanom, nugrūsta į saugyklas, ten pragulėjo 14 metų, nuo 58 metų vėl ekspozicija ir tada 83 ir tada 213. Taip kad parodų buvo labai daug, nu dabar turim tą, nu tos tokius įdomius labai konservus. Taip. Ir gal aš labai atsiprašau visų, kadangi mes jau šiek tiek viršėjom laiką, paskutinis klausimas, nespėjo visi norėsit vis tiek autorės parašo, tai paskutinis klausimas. Vakar pamiršau paklausti, prisiminiau. Ar negalvoji gražina, ką nors panašaus, kažkokį panašų tyrimą atlikti dėl Rimanto Stankevičiaus karo lakūno žūties Italijoje? Ne, negalvoju, bet labai įdomi ta paralelė, žinot kodėl, todėl, kad vieną kartą net kažkaip, nu net nusijuokiau turbūt balsu, kai žiūrėjau, na tokį mūsų irgi tradicinį, dokumentinė tokia apibraiža apie Stankevičiaus žūtį, tai tiesiog sukrėtė visiškai tą patį frazeologiją ir buvo pasakyta to siužeto pabaigoje, kad jo žūtį saugo vat, ta užsienio žemė. Lygiai taip pat kaip Dariaus Girėno amžinas paslaptis saugo Solino žemę. Kitaip tariant, tai yra taip, jau mitologizuota irgi istorija ir aš linkėčiau, kad ir to žmogaus akademinė biografija atsirastų, laimėtumėm labai daug. Ne, bet tas straipsnis, kuris taip kalba, buvo išspausdinęs būtent KGB priedangos organizacijos leidinyje. Tai reikia žiūrėti, kas rašo ir kur rašo ir kada rašo.
Taip, bet noriu kažkaip papraminti, kad man irgi tas klausimas kilo. Aš lygiai taip pat klausiau, bet aš nuėjau pas Vytautą Landsbergį ir mes apie tai šnekėjomės. Ir net iš to pokalbio aš negaliu patvirtinti to galbūt, ką jūs tikitės iš manęs išgirsti. Jeigu šnekėčiau su anuo, tai jau tikrai būtų blogai. Jūsų tikėjimo nieks netims, bet tikrai vokiečiai šito lėktuvo nepašovė. Ta džiugia gaida ir baigim. Labai ačiū visiems susirinkusiems, ačiū autoriai Gražinai Svederskytei, ačiū knygos redaktoriui Neriui Šepečiui.